būti. Ką turi padaryti žmogus savo gyvenime nuo 1 iki 25 metų, kad jaustųsi laimingas? O tokia tema. Tokia tema. Ir čia aš nupaišiau tokią lentelę, paskui aš ją paaiškinsiu, ką tai reiškia, vis pas save perpaišyti galvoje arba ant popieriaus, kad maždaug būtų aišku, apie ką eina kalba. Mes dabar pradedam nagrinėti tokią discipliną vedinę kaip čakravidija. Čakravidija tai senovės vedinės traktatas, kuris aprašo arba nagrinėja žmogaus sąmonės vystymąsi. Jūs turbūt jaučiate ir matot, mes jau to galim laikyti išmintingais, neprotingais, bet jeigu pažiūrėti pagal vaikus, kaip jis vaikas gimsta, kaip jis perina ir paskui kaip jis senacija žmogus, kuo patampa, tai matot, kad mūsų sąmonė turi tokį kreivę, jis kažkaip vystosi, arba jis kyla, jis ten pakyla, arba jis pažinai, arba jis pakyla, o senatvėje kartais visai. Būna senas žmogus kartais baisnesnis negu mažas vaikas. Jeigu mažą vaiką mes turim ir jis ten prisikakina arba prisisiuoja, mes nušluostum už pakliuką, mamos net dažnai bučiuoja. Tai senas žmogus, aš nemačiau, kad kas nors apalytų už pakliuką bučiuotą. Kad ir tavo buvo tėtė ir mama, ne? Tai va, mes čia prieš tą jau kalbėjom su viena moterimi, jinai pasakyti apie savo tėtį, kiek problemų būna. Daug mes turim tėčiai, seneliai, kiminės, jeigu senus reikia prižiūrėti, jie netokie malonus. Tuo pasirodo, senovės vienas mokslas net išnagrinėjo tai ir paaiškino mums, kaip kiekvienas žmogus praeina kokius etapus tuos sąmonės vystymasi. Savęs realizacijos, sakykime, kelia visą, kaip jis praeina, kur jis sustringa, kur ten sustoja. Ir nespecialus mokslas, jis vienasi čakra, vidė čakra. Čakra tai reiškia energetiniai kanalai arba sukūriai, kurie randasi mūsų kūne. Jų yra net 7. Ir mes nagrinėsime tokie pagrindiniai, ir aišku daugiau. Bet 7 pagrindiniai kanalai, kurie labai takuoja mūsų visą gyvenimą. Ir arba mes tos energetinius kanalus atveriam, įsileidžiam visą pozityviausią energiją, arba mes jau biškį praveriam, arba visai uždarom ir kažko negaunam. Dabar šiandien pabandysim praeiti ir pasižiūrėti, kur mes randomės, kur kiekvienas dabar randomės, kurioje vietoje, kas mes mūsų daryta, kas uždaryta, ką mes jau praradome, ką galima dar pataisyti ir kada galima pataisyti. Ir kas darosi yra bus su mūsų vaikais, kas mūsų ateityje laukia, kad žinodėjom, ką mes galim padaryti, arba turėjom padaryti, jeigu mums bus 50, 60, 70, arba 10, arba 10, arba 20 metų. Tai labai reiškia svarbu. Ir tai traktatai rašo, kad žmogaus gyvenimas kaip ir susideda iš 7 tų energetinių čakrų veikimų reiškia ypatybių. Arba mes užlipam, arba mes nieko neužlipam, stovim vienoje vietoje. Tai va visi tie mūsų kompleksai, baimės arba kažkokie tai pasiekimai gyvenime, tai parodo, kur mes dabar randamės. Tai labai svarbu, tai irgi susieta su laime, nes nuo mūsų sąmonės priklauso, kaip mes suprantame tą laimę. Nuo mūsų sąmonės priklauso, kaip mes jaučiame kažkam tai meilės arba kiek kažkas mums duoda meilės. Ir kaip mes dar viską suprantame. Tai va taip ir pabandysime dabar per tas šiandien rytoj įsiaiškinti. Tai labai įdomu, ta prasme, kad tai yra pagrįsta mokslu, kad tai nėra šiaip savo kažkas tai sugalvojo, dar kur mes pasirodo, tai vyksta dinamiškai, tai vyksta nepriklausomai nuo mūsų noro ar nenoro. Mes galim tai nežinoti, nesuprasti. Bet tai egzistuoja. Energetiniai kanalai arba čakros jūs veikia. Jūs yra pas kiekvieną iš mūsų ir jų neišmesi. Jūs savaime. Arba sukasi, arba nesisiuk. Tai va, bet mokslas sako, kad žmogaus vystymasis arba gyvenimo šitą materialiam pasaulyje priklauso nuo mūsų bendravimo. Kiek mes kiekvieną sugebam subendrauti su tą aplinką, kurioje mes randamės.
nuo to laimė priklauso. Ar mes sugebam bendrauti ir visus mes galime per tą gyvenimą pamilti, ar mes nesugebam gyventi, nesugebam mylėti ir jaučiamės visiškai vieniši, arba ten mes tik turim kontaktą su vienu, du, trim žmonėmis, arba su kažkokia kitokia žmonė. Ar mes taip išvystom savo sąmonę, išplėtojam, kad mes pajaučiam, kad čia visi mūsų yra artimi žmonės. Artimi gyvūnai, artimi medžiai, bendrai čia viskas yra artima mums. Tai va čia viskas priklauso nuo mūsų sąmonės. Ir ajurvediniai traktatai sako, kad žmogaus stipriausias gyvenimo tikslas tai užmegzti santykius su aukščiausiu dievo asmeniu. Čia gyvenimo pagrindas. Visa kita, ką mes čia padarysim šitam gyvenimą, bus laikina. Laikinas net šitas kūnas, laikini namai, laikina mašina, laikina šeima. Jinai, kaip sakant, transformuojasi ir būna mūsų šeima tėvai iš pradžių. Paskui mūsų šeima būna vyras arba žmona, paskui mūsų šeima būna vaikai dar pridedam, dar tėvus kadais pridedam, jeigu dar yra gyvi. Ir paskui po biškį viskas išlikioja. Išeina seneliai, išeina tėvai. Mes paskui išeina, lieka mūsų vaikai. Ir va, tai viskas vyksta pokyčiai, bet aukščiausias visada išlieka. Ir tie santykiai su Dievu, ar vienės traktatai sako, yra aukščiausi santykiai. Tai aukščiausia meilė. Mes kai dabar neturim santykių su Dievu, arba gal kažkiek ir turim jos, mums atrodo, kad tai nėra gyvenimo pagrindas. Mes bandom tos amžinus santykius, kurie turėtų būti užmegzti su Dievu, užmegzti čia žemėje su žmonėmis. Tačiau su žmonėmis netai paprastai užmegzti santykius. Vienas žmogus kaip taisyklė ateina su kažkokiu tai egoistiniu noru turėti arba padaryti kažką savo į tą žemę. Ir arba jis tai supras, kad tai nepagrindinis jų gyvenimo tikslas arba nesuprasis. Bandys visom priemonėm čia įsitvirtinti ir čia kažką tai padaryti, pasiekti. Todėl ar veda, pačios vedos kalba, kad svarbiausia išmegzti santykius su aukščiausiu. Ir ką dar sako? Tai sako, kad mums labai svarbu išnagrinėti, ką reikia daryti kiekvienais mūsų gyvenimo šitoje žemėje metais. Aš dabar galbūt nepasakosiu, kaip mes patenkam čia į tą žemę, aš kai šiai galbūt kalbėjau, jeigu bus laiko, aš parodysiu visą kelią, kaip mes šiai ateinam į tą žemę. Bet visas mūsų gyvenimas prasideda nuo praktiškai, aišku, anksčiau prasideda, nes nieko niekada nedingstam. Prasideda nuo to momento, kai mes išeinam iš mamos iščių ir gaunam pirmą oro gurkšnį ir mes atsidurime jau šitam pasaulyje. Kol mes esam pas mamą, mes savotiškai esam saugus, ten viduj pas mamą. Aišku, mes jaučiam arba matyti mes irgi matome tik tai viską per mamą, per mamos pojūčius, ką jinai valgo, kokiom emocijom jinai dalinasi, kaip priima tą pasaulį, kokia bendrai jos psichinė būsena, tai mes ten viduj jaučiamės. Ir mes ten būnam saugus. Praktiškai pas mus ten būnant viduj labai mažai norų būna, mes nieko ten daug nenorim. Mes norim tik augti, iš esmės išsilaisvinti norim, norim patys realizuotis. Tačiau, kol esam pas mamą, mes būnam saugus. Tik išėję į tą pasaulį, mes mums pasidaro kaip jau atsirado kažkokios tai problemos, kaip reikia čia išgyventi. Todėl Ajurveda sudėlioja žmogaus gyvenimą, kaip sakiau, pagal septynias čakras. Pirma čakra tai energetinis kanalas, vadinasi Muladhara, tai yra stuburo apačia. Ir aš nubraižiau tokią lentelę, kuri susidėlioja iš septynių žmogaus gyvenimo metų ir septynių čakrų. Yra čia visur, viduje, viršui, pažiūrėjau Muladhara, jinai randasi kur kryžkaulis. Ir čia, kaip Muladharas šakra praeis septynius gyvenimo etapus čia. Pirmi metai, antri, treti, ketvirti, penki, šešti, septyni. Ir čia visus šakros išvardintos. Ir mes dabar praeisime ir žinosime, kas būna su kūdikiu pirmais gyvenimo metais. Su kiekvienu iš mūsų. Arba su tais vaikais, kurių dar jūs neturite, bet jūsų šeimoje bus. Tai labai svarbu. Mes dabar žinosim, ką mes patyrėm, arba žinosim, ar tėvai padėjo mums realizuotis pirmais gyvenimo metais, ar nepadėjo. Tai labai svarbu. Jeigu mes nesugebam, reiškia, nuo pat gimimo atverti energetinį savo kanalą, nesuveikia čakrą, jinai pirmai neprasisuvo, mes nedarom ten
savo širdies, jausmų, tai nepilnai gaunam tą visą energiją, reiškia, mes būsim kaip kažkokiai nuskriausti, neturėsim pilnatvės, kažko mums trūks kitais gyvenimo metais. Kai mes pradėsim pildyti visas tas lentelės, pamatysit, kiek tai yra svarbu, reiškia, kiek yra svarbu išgyventi kiekvieną dieną teisingai. Ne tik metus teisingai išgyventi, bet kiekvieną dieną teisingai. Kiekvieną dieną mes neteisingai gyvenam, gaunasi, kad mes per metus ten nieko nepadarėm, reiškia, nieko nenuveikėm, tuščia. Ir paskui, kad tai, ką nepadarėm dabar, bus blogai kažkur ateityje. Mes nepraeisim, kaip sakant, neišlaikysim egzamino kažkur, mums kažko trūks. Tai va, pirmoji čakra, Moksara čakra, randasi kryžkaulio, reiškia, apačioj, neatsakinga už saugumo jausmą. Užtat, kai gimsta vaikas, praktiškai jis visada jaučiasi nesaugus. Kūdikis, kol yra pas mamą, saugus. Jis nedengia, kitas, matot, kūno sluoksnis. Jis yra viduj, ten yra saugumas. Kai pasitenki šitą pasaulį, tu esi jau vienas. Jau pats turi viską priimti, kaip ta visa gamta, kaip jinai veikia tave. Ir užtat Ajurveda sako, kad pati pavadinė čakra, tai savisaugos instinktas. Vaikas, kai gimsta, jo svarbiausia misija yra išgyventi. Kartais vaikai, dar būdami pas mamą, jau bėga iš šito kūno, jie nesijaučia saugus. Žinot, kad pirmieji 3 mėnesiai, kai moteris pastoja, yra patys pavojingiausi, nes kūdikis dažnai pabėga, tai vadinasi, persileidimu. Reiškia, vaikas atėjo, bet jis nesijaučia mama, kartais nenori, kartais bijo tiesiog, kas su ja bus, kartais ją apkaltina vyras, kartais tėvai apkaltina kažko tai. Pas ją nėra patirties, jeigu moteriai baugu, pirmais nėštumo mėnesiais, tai kūdikiui to labiau baugu. Jam iš jūs nepažįstama terpė, jis kartais dėl. Nes gyva būtybė nuo pat pirmos minutės, kai atsiranda pas moterį kūne, jau yra gyva. Jinai sąmoninga. Tik kūne atėjus į tą kūną, jinai negali veikti, neturi materialus kūno siela. Jinai turi materialų subtilų kūną. Ir jau tik per savaitės laiką, sakykim, sakoma, Ajurvedoj, kad naujas kūdikis būsimas jau turi slyvos dydžio tokią konsistenciją kaip grietinės. Tai va jau auga materialių tų kūnų. Ir ten vibracijos sila randasi viduj toj konsistencijoj, jinai jau jaučia, kaip mama reaguoja. Tai va ir ten paskui laikė, aišku, užauga ir būna saugu kažkiek, tai vėl nuo mamos priklauso. Bet kai išeina, vaikui nesaugu būna, jis bijo. Ir pirmieji metai, o čia kai kūdikis gyvens, bus išgyvenimo metai. Reiškia, veiks kūdikį baimė. Va galim čia rašyti, reiškia, pirmais gyvenimo metais, šiaip pirmai gyvenimo metai, bus svarbiausias vaiko gyvenimo tikslas išgyvenimas. Kad mes tai suprastume, kodėl svarbiausias išgyvenimas, tai reikia pažvelgti, ką tik gimusio vaiko akis. Jeigu jūs pažiūrėsite, ką tik gimusio vaiko akis, tai jūs jau matysim beveik nieko, tuštumą arba baimę, iškryžiai bus išplėsti, jis kaip ir nemato šito materialaus pasaulio, jis nesuvokia dar, kuris pateko. Jam bendrai čia baisu, nes niekas čia nepažįstama. Jis ten 9 mėnesius beveik prabuvo saugus ir čia jam viskas neaišku. Jis iš esmės, ką tik gimęs vaikas mato astralinį pasaulį, jo reiškia tie organai, tas kūnas neadaptavosi, čia ir prietaisai dar nereikia. Ką tik gimęs vaikas, jis mato ten tą pasaulį, iš kur įėjo, atėjo. Ir jeigu žiūrėti kūdikio akis, tai matysime, kad jis patyrė didžiausius išgyvenimus. Didžiausi išgyvenimai. Štai ir sakoma, kad akis pas žmogų yra sielos veidrodis. Kaip ką ten jaučia žmogus, parodo akis. Ir kūdikis pirmom dienom, pirmom valandom visiškai nesupranta mūsų emocijų. Ką mes ten jam sakom, ką mes ten džiaugiamės, nesidžiaugiam, visiškai, reiškia, jam yra baisu. Ir jam kūdikiui šitas pasaulis svetimas. Mes numirę, taip sakim, palikę šitą kūną, atsidurimą astraliniam pasauliu, ten mes irgi priprantam. Tačiau, kai reikia įsikūnyti, mums yra tiek pat baisu, kaip dabar mes laudami senatvės bijom numirti. Už to nesakoma, kad gimimas yra baisiau negu mirtis.
Nes šitas pasaulis mums dabar jis atrodo normalus. Šiaip jis yra klaikus, tas pasaulis. Mums su juo reikia galvoti ir kovoti dėl maisto, dėl išgyvenimo, dėl rūbų, dėl mokesčių įvairiausių, reiškia, pirmą pamokyčiausių visokių netikėtumų, ko mes net nežinom, įvairios lygos, viskas. Tai mums čia baugu. Tai va, kai mums mes ruošėmės čia ateiti, mums labai baugu ateiti šitą pasaulį. Todėl kūdikis, kai ateina, jam visiškai čia svetima, nieko čia savo nėra. Ir kūdikis, kai ateina, kas jau augino, žinom, mamos turbūt, ne, turbūt pamena, kad kūdikiui kažkas skauda, kūdikis nori maitintis, nevaldo šito kūno, iškia, pro vieną pusę įeina, po ten pro antrą išeina, jis visiškai nevaldo, net savo kūno nevaldo. Tai jam klaigiai baudu baugu čia. Jis negali paeiti, negali pasakyti, visiškai nieko nesupranta. Nors ten gyva būtybė, kuri prieš tai buvo kažkokiu žmogumi. Jis galėjo būti prezidentu kažkokios valstybės, galėjo būti karaliu, galėjo būti kažkokiu pusdieviu net. Kas belygtų šitą pasaulį, net didžiausias pusdievis, jis nevaldo, kol mažas yra to kūno. Jis turi praeiti viską, ką praeina kiekvienas normalus žemiškas vaikas. Jis turi išmokti, reiškia, rankas valdyti, paskui šliaužyti, paskui atsiklaupti, paskui atsistoti, jis praeina vis tiek pastadės. Nieko čia nedings, taip nebūna, kad iš tato vaikas užauga. Ir tai yra labai, labai sunku. Tai, sakoma, kad pirmieji kūdikio metai tai yra sunkiausi psichinės būsenos metai. Ir pas vaiką įjungta baimės čakra. O pirma čakra tai yra baimės čakra. Tai reiškia, kadangi kūdikis išėjo iš tamsos, ten pas mamą yra tamsa, o čia jis pakliuvo į šviesą ir ta šviesa jį apakina. Jam klaikiai viskas neįprasta. Su to pasaulio net nežino, nesupranta. Ir kūdikiui kaip tik tuo metu yra labai svarbu mamos šiluma. Kiek mama į prie savęs priglaus, kiek paims, kiek suteiks meilės. Mamos artumas duoda galimybę jam įveikti tą baimę. Todėl visais laikais, kai tik kūdikis gimdavo, jis būdavo paliekamas mamai kažkaip ant krūtinės, kad būtų šalia jos, kad ją liestų, kad neatsiskirtų, nes jis viduje. Jis ten buvo net viduje, jis iš vis buvo apgaubtas mamos, sakym, rūpesčių, ta šiluma. O jį dabar ištraukė, jis tiek jau bent pusė jis jau neapgaubtas. Maža dalis liečiasi prie mamos. Sakym, nugarėlė, dar kažkas iš vis yra nuogai, jau kažkas jo negerbė iš užpakalį iš nugaros. Ir yra beprotiškai nesaugu. Todėl labai svarbus tas kontaktas, kad vaikas galėtų prisiliesti po mamos, prijaustų, kad čia jinai, kad čia jis dar yra saugomas, kad jai yra reikalingas. O įsivaizduokim, jeigu kūdikis gimsta anksčiau laiko, jis ten sėdė kažkur pavadyvęs inkubatorių, dar kažkur arba jį išneša, jis nesijaučia saugus. Pasitirti įstosinę, pradeda veikti tą baimę šakrą, jis bijo ten. Pabūna 10-15-20 minučių, o visą laiką baimė. Iškis negauna saugumo jausmo. Jis gyvenime bus labai baugus. Jam reikės vienam gauti iš čia, o vienam gauti jis labai sudėtinga. Šitam atvejam pasaulyje. Mažo, reiškia, vaiko sąmonė būna labai maža, joje pilna baimės. Tai iš karto reikia žinoti, kad reiškia, vaikas pilnas baimės. Jam nesaugu. Todėl mama turi pridėti visus rūpesčius, reiškia, kad apsaugotų kūdikį. Šiaip, žmogus gimsta ir našta baimėje. Jeigu jūs palydėsit kažką vyresnius žmonės į anapusinę kelionę, jūs pamatysite, kad žmogus galėjo ten gyventi para, pusę paros ar kelios valandos, jis pradeda labai plaškytis. Jam pasidaro neramu. Jis gali vaidinti ten kažkokį didvyrį, kad kol dar jis kažkiek sąmoningas yra. Kad jis kažkokį postą užėmė, kad jis kažką žino, supranta, jis ten viduj bus susispeitęs, slėp savo jausmus, bet kai ateis mirtis artės prie jo, o jis tai pajaus, jis pradės blaškytis, tada jis dings savi kontrolė, jis nėra suvaldys tų jausmų, jis blaškysis, viskas, tada jis jau ten nebūsi toks tvirtas, koks tu vaidinai visą gyvenimą. Taip ir pas kūdikį, kūdikis irgi pirmas yra baimės, kūdikis užtat negali nieko kontroliuoti, dėl to jis verkia. Šaukia. Taip jis išduoda, mums pasako, kad jam labai neramu, kažkas yra blogai. Kodėl žmonės bendrai bijo? Sakoma, kad
baimės pagrindas yra užmarštis. Baimė tai reiškia, kad mes praradom viską, ką žinojom. Ką žinojom, viską praradom. Mes irgi dabar, jeigu atsimintumėm praeitus gyvenimus, mes pamatytumėm, kad mes jau šimtus kartų buvom ir vedę ir tikėjusius, ir vaikų turėjome prie įvairius gyvenimo etapus, ir mūsų žodė, mes žodėm, mums būtų kitaip, bet mums po kiekvienos mirties užblokuoja, mes gimdami čia, nebežinom, kuo mes buvom, ir viską reikia iš naujo išgyventi. Todėl tas naujas išgyvenimas yra labai sudėtingas, vėl iš naujo mokytis, pereiti viską. Ir užmaršties, reiškia, pagrindas yra mūsų neteisingas gyvenimas. Jeigu mes žinojom, kaip teisingai gyventi, mes neužmirštumėm. Bet kadangi mes nežinom, kaip teisingai gyventi, mes taip užsitiršim, kad mes viską užmirštum. Mes ir čia sėdėm paskaituose, bet išėdėm iš paskaitų, mes viską užmirštum. Kažką atsimeni. Mūsų tokia trumpa atmintis, kad mes negalim atkartoti žodis į žodį, ką žmogus pasako. Negalim, sakykime, cituoti kažką, tai sunku žiūrėti eilėraščius išmokti. Reikia kalti. Nereikia ten tas aparatas. Jis tik yra užteštas, kad ten nereikia aparatūra. Mes sakykime, nežinom, viską užmirštam. Ir jeigu žmogus pasilieka tam baimės lygmenyje, jeigu jo mane apsaugojo dar įtartinėjai pirmas gyvenimo metais, tai jis visą gyvenimą bus baimės stovėje. Jam visą gyvenimą bus neramu. Niekur ta baimė taip paprastai neišgaros. Ir jeigu žmogus neįveiks pirmais, antrais, trečiais gyvenimo metais šitos baimės, baimė pasiliks visam gyvenimu, žmogus gali tapti net nusikaltėliu. Visi nusikaltėliai, sakykim, tie, kurie pridaro daugiausiai bėdų žmonėms, patys grėsiausiai nusikaltėliai, tai jie labiausiai negavo meilės, o tais pirmais gyvenimo metais. Niekas jūs negalvojo. Ir jie savo baimę paverčia kaip įrankiu gazdinti kitus. Kadangi jie bijo, jie žudo kažką priešį, daro kažką kitiems blogo. Vien kaip savisaugos instrumentą naudoja savo apsaugoti. Pasirodo, ta baimė turi, sakant, antrą pusę, kur žmogus gali pridaryti kitiems daug žalos. Ir kai žmogus bijo, jis stengiasi iš kitų maitintis irgi baimę. Jis tas tik ant baimės energijos gyvena. Ką jis daro? Jis kitus gazina, kitas žmogus bijo, jis tas pasimaitina tą žemiausią energiją. Mes kad įveiktumėm baimę, nes mes irgi bijom, mes meldžiamės. Tad mūsų baimė po biškutį įsitrina, mes pradam pasitikėti ten to aukščiausiu. Kad aukščiausius gali mūsų apsaugoti ir mes tas dėl savo gyvenimo ramus. Jeigu mes neužmeskame iš jos aukščiausių, netikim aukščiausių, tas mes darysim taip, kad kažkas aplinkui mūsų bijoti ir mes gautumėm energijos. Kitokių būdų mes neišgyventumėm. Kaip sudaryta pasirodo žmogaus psichika. Arba mes maitinamės žemą energiją, tai vadinasi vampirizmo. Arba mes gaunam aukštesnės dvasinės energijos. Tur kol pas mus neatsiranda ir ten neužmeskame santykius su aukščiausiu, su dvasiniu mokytoju arba su tais žmonėmis, kurie gyvena aukštesniom energijom, mes maitinamės žemesnė energija. Kai maitinamės žemesnė energija, mes patys degraduojam, patys reiškia skleidžiam irgi energiją. Mes iš kažkur atima, bet iš mūsų irgi atima. Ir mes visą laiką silpni, pavargę dėl to. Tai viskas surišta su pirma va šita energetinė čakra. Toliau, antroji čakra žmogaus, kurie reiškia bus svadiskana. Jinai yra maždaug 3 cm žemiau bambos. Jinai susijusi, reiškia, su mūsų šlapimo sistema, su sėklidėmis, kiaušidėmis. Antra čakra, jeigu pirma čakra atsakinga už tai, kad žmogus išgyventų, bendrai išgyventų, tai antra čakra bus reguliuoja lytinį potraukį, dauginimusi funkcijas, emocionumą. Reiškia, nuo šitos čakros teisingo funkcionavimo priklauso galimybė turėti vaikų, malonios emocijos, ryšiai su žmonėmis. Reiškia, jeigu pirma čakra, kai veikia, mums svarbu išgyventi, tai antrojus čakroje pradės jausti, pas mus bus labai svarbu, reiškia, jausmai.
Žmonės jau ieškos malonumų kažkokiu tai. Tai antra čakra tai susiveda jau į antrus gyvenimo metus. Jeigu pirmais metais mums labai svarbu išgyventi ir mamos turėtų visas pastangas dėti, kad kūdikis kuo arčiau būtų jų, tas arčiau būtų reiškia praleisti, kuo daugiau priglaudus prie savęs vaiko. Kaip tai pasireiškia? Paprastai matėt turbūt, kad dabar į vakarų pasaulį atėjo kas matuoja vežimėlį. Mamos nebenori nešiot vaikų, net pirmais gyvenimo metais deda į vežimą. Į tą vežimą nuo savęs užšaukto metro stumė ir vaikas būna nuo jos nusuktas. Visais laikais, reiškia, kūdikiai būdavo dedami prie krūtinės su paprastom drobulėm, taip sakykime, audiniais, būdavo daromas toks mazgas, vaikas pririštamas, taip kaip nešioja kengūrą savo sterklėje vaiką. Ir vaikas turėtų būti visada prie mamos širdies, jam visada ramu, ir vaikas turėtų būti atsuktas prie mamos. Tada jam saugu, taip mama gali nešioti ką tik gimusi vaiką, praktiškai iki metų vaiką taip gali prie savęs nešioti prisiglaudusi. Vaikas gali miegoti, niekas netrukdo atlikti kažkokių tai darbų. Jūs gal matėt kažkur taip jau vaikščioti moteris arba būna. Man teko matyti paveikslėlius, nuotraukas ir gyvus žmonės, kai vaikas yra priglaustas. Tai rytuose taip vaiką nešioja. Ir moteris gali atlikti su darbus. Jeigu vaiką nusukam, reiškia, nebemato mamos, jam pasidaro nesaugų ir jis dar to pasaulio nesupranta. Ir pas jį nebus saugumo jausmas. O mūsų kultūroje iš vis vaikas reiškia nustumamas. Ir atėjus antriems metams, praktiškai pirmi metai yra tokie, kad kūdikis, matot, mokosi bendrai atsistoti, net jam reikia atsistoti. Žmogus vaikšto ant dviejų kojų, ne keturiom, jis jau ne gyvūnas. Jis gali pasistiepti. Tai antrais gyvenimo metais. Čia svadaskanas čakra ir jausmai taip susiveda. Tai antrais gyvenimo metais, kai įsijungia, reiškia, antra čakra įsijungia jausmai, jausmai pradeda nugalėti baimę. Jeigu pirmais metais kūdikis bijo, tai antrais metais, reiškia, kūdikis per metus pripranta, kad jeigu jis jam nesaugu, jisai verkia, mama paima ant rankų, čiučiuoja, glosto, ramina, krūšta, kažkas sako, myli. Ir jis per metus išdrasėja, jaučia, kad jo kažkas rūpinasi. Todėl visais pirmais metais yra labai svarbu, kad kūdikis būtų šalia mamos. Tada jis įveiktų tą baimę, suprastų, kad jis kažkam reikalingas. Vakarų pasaulyje atėjo tokia mada, praktiškai pas mus irgi palaipsniui taip atėjinėja. Kai mažus vaikus net 10 mėnesių atiduoda į vaikų darželį, kuris vaikai dar net nevaikščia, Norvegijoje pavyzdys Amerikoje. Tai vaikas visiškai bus neiškia šaltas, bus nesaugus, bus apimtas kažkokios tai baimės. Dažnai iki metų, kartais arba net po metų, tėvai vaikus migdo atskirai, išneša netikėti kambarį. Tai irgi yra žmogaus atstumimas ir vaikas bus neapsaugotas, reiškia pas jį, nesuveiks tą pirmoji čakrą, nebus įveikta baimė ir jis vystysis kaip šaltas žmogus. Antrais gyvenimo metais, reiškia ta, kai pradėjo veikti jausmai, jis bus senatvėje arba vėlesnis šaltas žmogus, nekreips dėmesio į savo vaikus, nekreips dėmesio į savo tėvus, kurie pasens. Tai jausmai, jeigu mama myli savo vaiką, tėvas myli, padeda vaikui, reiškia, nugalėti baimę. Ir atitraukia vaiką nuo baimės dėmesio. Baimė žmogų šiaip persiūti visą gyvenimą, bet ypatingai pirmais gyvenimo metais, nes jam reikia išgyventi. Ir šį baimę mes išgyvensime visuose kitose čakruose. Visuose čakruose, kokioje be būtų, kas be atsidarytų, reiškia, mes išgyvensime. Ir šiaip pati baimė suteikia jėgų vis tiek judėti priekį, įveikti gyvenimą. Jis neleidžia taip sustoti vietoj. Ir kai tik atsiveria, ateina antri gyvenimo metai, atsiveria jausmų galimybę,
mes pradedam vertinti, kažkas gerai, kažkas blogai, pas mūsų atsiranda vertinimas. Dviejų metų vaikas jau pradeda suprasti, kas gerai, kas negerai. Vaikas pradeda rodyti kaprizus. Ir tada sako, jeigu vaikas pradeda rodyti kaprizus, tai reiškia, jis jau įveikia baimę. Nes jau gali kažką įveikti. Man, jūs kada atsūlot valgyti, jis jau nenori valgyti kažką numetą, reiškia, jau kaprizai jis kartais valiojasi. Reiškia, jau jis įveikia baimę, jis taip nėra, kad vietoj stovi, glaustųsi prie mamos ir bijotų. Jis jau stojasi, jis kažką daro. Ir tai reiškia, kad žmogus jau nebijo. Čia svarbiausia susigaudyti antrais gyvenimo metais pas vaiką, reiškia, kas nepatinka. Jis duodis kaprizus. Kažkas patinka, kas nepatinka, reiškia. Vaikas pradės įsižeisti, kažko nepriims, kažką mes šalin, reiškia. Tai reiškia, kad tuo metu reikia suvokti dviejų metų pas vaiką, nėra intelekto visiškai. Jam nieko nepaaiškis, jis nieko nesupranta, tiesiog pasidėlis egoizmas, jis taip supranta ir taip pat atsisako, arba ima kažką, arba metą. Vaikas, reiškia, nekontroliuoja savo norų. Jam nepaaiškins, jam nedais. Suaugusiam žmogui gali pasakyti, kad dabar reikia palaukti, dabar paskaita, bus kažkaip reikia pasidėti, paskui viskas normalu. Dviejų metų vaikas nesupranta. Jam bergždžiai čia kažką tai paaiškinsim. Ar taip, ar ne taip, jis nesupranta, kodėl laukti, kad čia bus ta pertrauka, kiek tu čia minučių. Jam viskas, jis nori viskas, jis nevaldo savo norą. Todėl čia labai svarbu auklinti vaikus, žinoti. O dviejų metų vaikas pats iš vis beveik nieko paskui užaugęs neatsimins. Ar jis ten norėjo, ar nenorėjo, jis įtilins atmintis iš to laikotarpio, reiškia. Ir tai praeina antri gyvenimo metai. Antrus gyvenimo metus mes galime pažymėti, kaip, reiškia, kad prabunda jausmai, noriu, nenoriu. Čia įrašo, noriu, nenoriu. Noriu, nenoriu. Noriu, nenoriu. Tai yra, tai galima charakterizuoti vaiką, bet intelektų nėra, kaip ir sakiau. Su juo nesusikalbėsi. Todėl reikia tiesiog įsaugoti, sekti, būti su juo, suprasti, kad prabūdo jausmai. Jis jau reikia baimė ir kažką bando vienas eiti. Bando eiti kažką daryti dviejų metų vaikas. Kažkas kas turi, tai gali žinoti, reiškia. Toliau prasideda treti gyvenimo metai pas vaiką. Pradeda veikti manipūrą saulės rezginio čakrą. Išvertus iš sanskrito kalbos manipūrą reiškia įmantinė vieta. Ir ši čakra reiškia, kad ten yra sukoncentruotas žmogaus ego, egoizmas. Egoizmas, kad aš noriu ir viskas. Ir ta čakra atsakinga už žmogaus asmenybės vystymas, už emocijas, už norą, kad jį pripažintų tą žmogų ir vietą visuomenėje. Ir jeigu harmoningai ta čakra veikia, tai žmogus suranda savo vietą gyvenime ir jisai harmoningai gyvena su aplinka. Jeigu šitą čakrą neatsiveria arba nepilnai, tai pas žmogų bus egoizmas, reiškia, jis įsiskaudins, jausis neteisingai vertintas, piks ant kažko ir nerealizuos kaip savo asmenybę, arba realizuos savo kaip piktą asmenybę. Ir manipūros esmė, kad pagal šitą čakrą žmogus gali padaryti žmonėms, jeigu teisingai supras savo paskirtį gyvenimą, daug kažko tai gero, jeigu teisingai supras. Ir nueis teisingai savo likimo kelyje. Toliau, o jeigu žmogus neatvers šitos čakros, tai jis piktnaudžiaus savo padėdimi ir manipuliuos kitais žmonėmis. Reiškia, to žmogus norės sutelkti visą valdžią savo rankose, valdyti kitus žmonės, bus ambicingas, kupinas puikybės. Tai jeigu mes tokius žmonės sutinkam, kurie nori kitais manipuliuoti, kaprizingi, tokie egoistiški, ambicingi, pilni puikybės, tai reiškia pas juos ten yra problemos su trečia čakra, su saulės rezginiu. Ir
Ir trečiais gyvenimo metais kūdikis supranta veikti. Reiškia, trečiais gyvenimo metais pradeda veikti dalykiškumas. Ten viršų iš pradėšių, o dalykiškumas. Reiškia, vaikas tampa dalykiškas. Vaikas pradeda kažką greuti, imti, temti, ardyti. Tai reiškia, kad vaikas pradeda tyrinėti, kas sudaro jo aplinką. Kas čia, iš ko sudarytas tas pasaulis, jam labai įdomu. Jis lenda visų įstalčių, dažniausiai tėvai užrišinėja, viską uždaro, atėmė. Jis tik gali pasiekti viską atėmėje, visur kišo rankas, visur, jis negali taip iškisti, tai susivaišti su pasaulio. Ir aktyviai vaikas tyrinės tą pasaulį, jeigu jisai bus apsaugotas pirmais gyvenimo metais. Jeigu mama sutelkia dėmesį, su tėčiu jį apsaugo, jis ramiai augo, jis eis tyrinėti. Bet jeigu vaikas buvo kaip nežiūrimas, šaukiam ant jo, atskirai izoliuotas, jis bijos tyrinėti tą pasaulį. Dar daugiau, jeigu jūs išėjate net su tokiu mažučiu vaikučiu, jūs stengiatės vaikutis, kad jūs net vestų. O jau 3 metų vaikas gali jūs vesti, jisai į priekį, reiškis, ves, žiūrės, tyrinės. Jeigu jūs, atsiprašau, tempėt jį, tai jis jau nesavarankiškas, reiškia, jūs tempėt per visą gyvenimą jį, paskui jis tampa nesavarankiškas. Tai vaiką reikia nebijoti, kad jis eitų į priekį, kad kažką iškotų, žiūrėtų, net atvirstų kelias, reiškia, duoti galimybę jam intuityviai vesti, ieškoti, nesustoti vietoje. Tai bus tyrinėję, nereikia bijoti. Per tyrinėjimą jis taip pažins pasaulyje. Bet jeigu mes jį patys visur tampom vaiką, neleidžiam pasižiūrėti, nueiti viskas, jis pranda tą pasitikėjimą savim, kad jis kažką suras, pats ištyrinės, jis tampa nesavarankiškas, paskui jis nieko nenorės eiti. Bet va, matot, jeigu vaikas buvo užgoštas pirmais gyvenimo metais, nebuvo apsaugotos nuo baimės, jis pasaulio netyrinės. Sės kažkur, bijos, prie jūsų glausys. Reiškia, pirmais gyvenimo metais mes nesuteikėm jam po su apsaugos. Ir jis trečiais gyvenimo metais jau netyrinės. Ir tada jis bus dalykiškas. Dalykiškas, tai reiškia, aš suprantu, kas čia vyksta. Noriu sužinoti, kaip čia vyksta tam pasaulyje. Tai va, tai jeigu jis dalykiškas, tai išgavo meilės, jeigu ne dalykiškas, negavo meilės. Ir mes galime įrašyti į trečią, aktyviai tyrinėja pasaulį. Ketvirti gyvenimo metai pradeda veikti anahata čakra, reiškia. Anahata reiškia amžinai skamantis būktas, ketvirta čakra. Jinai įsidėščiusi lygvečiai su širdimi ir jinai jungia centrinę čakrą, tai čia jungia materialės čakras, žemutinės, nes nuo ketvirtos čakros, čia mes jau prieinam, reiškia, prie anahatos. Apačioje yra 3 žemos šakos, kurios surištos su žemutiniu pasauliu, su žeme ir viršuje yra aukštutinė, su harmonija, daugiau su dvasiniu pasauliu surišta. Tai šita čakra atsako už meilę, už atjautą, už globą. Jinai labai svarbi, nes čia randasi, matos, širdies lygmenyje širdis, o širdie randamės mes patys ir ten randasi paramatma. Nuo mūsų tuo įsiklausimo į Dievą priklauso, kaip pas mūsų yra meilės. Ir šitą anahata čakrą, širdies čakrą, nusako, kiek mes norime, kad nors mylėtum gyvenime. Mes dažniausiai norime, kad mūsų mylėtų. Ir nedaug žmonių yra, kurie stengiasi kitus mylėti. Dėl to yra šito modelio pasaulyje didžiausia problema. Jeigu mes mokėtume, norėtumėm kitus mylėti, viskas įsipręstų. Bet kadangi norim, kad mūsų mylėtų, tai labai retai būna. Dažniausiai mes to ir nusiviliam. Ir šitą čakrą moko, kad mes turime visiems atleisti ir visiems suteikti savo meilę, kaip meilę. Rūpintis. Meilė tai reiškia rūpistis. Ir savo nusivylimą, jeigu yra pyktis, geismas, nepasitenkinimas, mes irgi galime veikti tik meilę.
Sakoma, meilėje slypi gydomosios galios. Žmogus gali net pagyti, jeigu jis jaučia, kad jį kažkas myli. Todėl pats didžiausias vaistas yra meilė, kai mes kažką tai globuojam, pasakom gerą žodį, apkabinam. Pasakom, kad tas žmogus asmenybė mums reikalingas, kad kitiems reikalingas. Ir sakoma, jeigu mes net patys sergam arba kitas žmogus sergam, mes galime siūsti jam meilės į kažkokį tai organą ar organą savo, jeigu mes patys sergam, jeigu kitas žmogus serga, tai galim bendrai sakyti, mes jį labai mylim ir tai žmogui padės išgyventi, kautis. Jeigu pas žmogų realizuota anahata čakra, čia labai svarbu, tai mums su to žmogu bus paprasta bendrauti, jausim, kad mes jam svarbus, kad jis mus priima, koks yra, reiškia, tvirta širdis. Mums nereiks būdrauti, bus paprasta su tokiu žmogum gerą, džiugau. Jis priims, ko mes bebūtumėm, nepriklausomai nuo amžiaus, darbo, socialinės padėties, ar turtingas, ar vargšas, tas žmogus mane priims. Toliau, ką reiškia harmonijos šakra ketvirtais gyvenimo metais pas vaiką? Reiškia, kai vaikas pragyveno 3 metus, ypatingai 3 metus, susipažindama su pasauliu, pas jį atsiranda harmonija. Jis jau išgyveno, jis pajautė kažkokius tai jausmus, kad jis reikalingas, jis jau kažkiek tai susipažino su to pasauliu, jau kažkiek. Reiškia, pas jį jau atsiranda harmonija. Reiškia, tuo metu 4 metų vaikas tampa labai įdomia, tokia harmoninga asmenybė, tėvams jis pradeda patikti. Reiškia, jis pradeda, reiškia, vaikas džiaugtis mumis ir mes pradedame irgi jo džiaugtis. Su jo pasidaro jau įdomu bendrauti, jis jau nėra toks naivus, kaip buvo ten 2 metų, kad 3 metų. Reiškia, vaikas pradeda 4 metų jau sakyti žodžius, kažkokius ypatingus neatsakinius jų sudeda. Žodžius ir sakinius, įsivaizduoja, jis buvo niekas, vos ten žodeliai iš 2 metų kažką pasakė, 3 ten taip ar kažkaip kitaip, 4 jis jau sako sakinius. Vaikas jau moko jukauti, jis pradeda jukauti. Kai jau vaikas jukauja, jis jaučiasi saugus, nes mes negalim dažniausiai jukauti ir mes nesuprantam jau, reiškia, mes esam kompleksuoti, kadangi yra daug baimės, jeigu mokam jukauti, mes reiškia atsipalaidavę. Tai vaikas, jeigu jukauja, jam harmoninga, jam gerai gyventi. Toliau, reiškia, vaikas pradeda jukauti, kristi paukštus, vaikas daiktams nesuteikia pavadinimus, kartais mums uždeda kažkokį vardą, kartais daiktams, kažkokiems įvykiams, jis tam pradeda pasakot, fantazuoti, reiškia. Vaikas 4 metų labai mėgsta jau, kad knygos būtų skaitomas jam. Iškis jau nori klausyti, jau ten įsiklausė, jam labai svarbu, kad kiekvieną vakarą perskaitėjom kažkokią pasaką. Jis taip prieima. Reiškia, ir tuo metu kaip tik vaikas įžengia į džiaugsmo pasaulį. Jam džiugu gyventi. Jam labai smagu, kad jį rūpinasi, kad jį myli. Va čia yra harmonija. Jeigu vaikas džiaugsmingas, ramiai užmiega, reiškia, pasi atvirta šitie šakra, jam ramu, jam džiugu. Reiškia, vaikas 7 metų jau turi daug energijos laksto, tačiau pas jį dar nėra intelekto, jis dar negali išprotauti kažko, nesupras dar šito pasaulio, dar tik jis žengia pažinimo pasaulį. Todėl 4 metų vaikų irgi nieko negalima reikalauti, nieko negalima pasakyti, jis negali suvokti, kodėl čia galima, kodėl čia negalima. O jam atrodo viskas galima. Šiaip, Rita sako, kad iki 5 metų vaikas šeimoje turi būti kaip karalius. O jis jiems viskas turi būti leidžiama. Kad jis gautų tą rūpestį, dėmesį ir meilę, kad jis būtų saugus visą gyvenimą. Tačiau tėvai dažnai jie supranta, kad leisti viską, tai leisti viską. Tai leisti viską, tai aišku, kad nereikia leisti viską, jis gali nuskęsti, gali susižaloti, gal kitą susižaloti, tai neskiria kam, kokia priemonė skirta, kokia funkcija. Leisti viską, tai reiškia, kad pats vyras yra moteris, tai yra žmona, turėtų patys harmoningai gyventi. Ir leisti jam viską. Jeigu vyras dovanoja žmoną vien tik meilį, rūpinasi ją, o žmona savo vyru, tai vaikas automatiškai jausis, kad šeimoje yra harmonija. Tai vaikų ir harmonija pirmiausiai praeina nuo tėvų harmonijos. Jeigu pas tėvus neharmoningi santykiai,
Tėvai pykstasi, tai vaikas praktiškai keitėsi jau ir metų laiko, ir dviejų, ir trijų, keturių. Vaikas gali dusti, reiškia, nuo kažkokio tai kvėpavimo takų susirgymo, pradant ant slogą, astmą, arba net odos lygomis. Visokios, reiškia, odos išbėrimai, dar kažkas kitokio. Jeigu mažam vaikui tai yra, reiškia, šeimoje yra kažkokia įtampa. Jam baugu, kad jis vedam į darželį, kad jis į lopšelį ten nenorėjo. Kartais mes pas tarpusavį vyras su žmona pykstasi ir vaikas, tai atkentėsis ant savęs, paims dalį mūsų sinto purvo tokio. Ir ketvirti gyvenimo metai, galime juos pavadinti džiaugsmas, bendravimas, stabilizuotas kūnas. Džiaugsmas. Džiugu vaikui. Džiaugsmas. Harmonija, stabilumas vienu žodžiu. Stabilumas. Nėra nieko geriau už stabilumą, kai žinai, kad viskas yra gerai. Tai va čia yra ketvirti gyvenimo metai. Ir penkta čakra. Višutka. Kaklo čakra. Arba penkti vaiko gyvenimo metai. Intelektas pas vaiką prabunda tik tai penktais gyvenimo metais. Penkta čakra reiškia filosofinė čakra. Filosofija prasideda. Višutka reiškia, iš sanskrito kalbos verčiant, reiškia apsivalymą. Apsivalymas. Čakra įsidėsiusi sprando gerklės srityje, reiškia šiek tiek aukščiau už duobutę. Ir tai duoda žmogui bendravimą ir atskleidžia žmogaus asmenybės ryškumą. Višutka sujungia mintis ir kalbą. Žmogus jau gali kažką pasakyti. Per šią čakrą mes priimam savo vidinį balsą, išgirstam, ką sako mums paramatma. Kyla garsas. Čia ši čakra labai reiškia svarbi. Višutka čakra stimuliuoja atsakomybės jausmą. Mes tampam jau atsakingi už kažką, jau mums daina. Ir neatsakinga už saviugdą ir už žmogaus asmenį gyvenimą, šitą čakrą. Ir sakoma, kai šitą čakrą laisva, kai neveikia, žmogus jaučiasi laisvas, savarankiškas, nepriklausomas, ryštingas. Jis žmogus teisingai vertina. Iš kitą žmogaus jausmai, protas ir mintys yra vieningi. Ir kas atsitinka penktais gyvenimo metais? Penktais gyvenimo metais vaikas gali paklausti mamos, iš kur aš atsiradau? Arba jis kalba, iš kur aš? Dažnai vaikai tokius klausimus užduoda 5 metų. Arba vaikas gali prisiminti praeitą gyvenimą. Reiškia, tačiau dažniausiai nei tėvai, nei mama su vaikais nekalba, neatsako į tą klausimą, iš kur aš atsiradau. Reiškia, tėvai į vaiką žiūri dažniausiai, nu, mažas. Net jeigu vaikai atsimena praeitus gyvenimus, tėvai nepaaiškina, jie nesupranta, galvoja, kad vaikas žaidžia, kažką prisigalvoja, kad jo kažkoks pasaulis, vaikų pasaulis, nors tai yra realybė. Ir tėvai paprastai sako, net jeigu vaikas kažką pradeda pasakot, sako, nu, nekalbėk nesąmonių, čia taip nėra, nebūna, prisigalvoja, reiškia. Jeigu vaikas klausia, iš kur atsiradai, atsirado mamytė, iš kur, sako, gandras atnešė. Po kopūsto lapu radau, močiutė miške rado pamestą. Ir vaikui neatsako. Ir kai vaikas gauna tokius atsakymus, sakoma, šį čakrą užsidaro. Sveido? Jeigu vaikui neteisingus atsakymus duodam, šį čakrą užsidaro. Viskas. Jis atvėrė ją, paklausė, mes neteisingus atsakymus darom, viskas. Jinai nustoja vystytis. Arba nebūna vystosi. Reiškia. Ir vaikui kaip atrodo, kai mes neteisingus atsakymus darom, arba sakom, nu, neklausiu, čia nereikia, čia nesąmonė, užaugsi, pats sužinosi. Vaikui dėliojasi, taip reiškia. Atrodo, vaikas galvoja, aš esu kvailas. Tokia praeina mintis. Aš esu kvailas. Reiškia, klausti taip negalima, nes supykdžiau tėtį, mamą, ne taip klausti. Reiškia, aš nemoku paklausti, reiškia, aš kvailas, nemoku su jais bendrauti.
Reiškia, šiame pasaulyje niekas tokių klausimų nenagrinėja. Negalima klausyti, šis tai tabu. Reiškia, kaip aš atrodysiu prieš aplinkinius, jeigu aš uždavinėsiu tokius klausimus. Ir taip ta čakra uždaroma, taip nesivysta. Mes daug kur, žiūrėkit, daug kur dogmatikoje, net religijos yra žmonės, nesiaiškina, kaip aš sakau, nikoks Dievo vardas, niekur Dievas, niekas. Jie uždarė čia čakrą. Jie dogmų tikritina. Dievas yra ten kažkur, nesvarbu, darom, kaip radom, tai paliksim. Jis girdėjo, kaip žmonėms sako. Kaip radom, tai paliksim, geriau čia nelysti, nereikia, viskas. Iš viskas, jie sustojo savo vystymas, savo tai stovi tam lygmenį, viskas. Jis nebus. Su juo galima manipuliuoti, jis pats nesijaus laimingas, jis ten viduje jam neramu, bet jam paskui nesigalvoja. Jis taip ir praeis gyvenimą, taip va sunkiai. Ir dar kas svarbu, jeigu vaikai užduoda tokius klausimus, mes tokiais klausimais negalim su jais juokauti ir tyčiotis, kalbėti nesąmonę. Nesąmonė irgi pasirodo negalima kalbėti. Mes turim atsakyti, kaip taip, kaip yra. Mokėti atsakyti, reiškia. Ir nuo 4, reiškia, iki 5 metų pas vaikus yra svarbu, kad tėvai gali pastebėti, kad vaikai pradeda kalbėti apie praeitus gyvenimus. Jie atsimena, reiškia, dažnai daugelis vaikų atsimena ne tik, kuo jie buvo, bet atsimena net kalbą, kurią jis kalbėjo seniau. Tik reikia juos pamatyti, įsiklausyti savo vaikus, pažvelgti. Jie dažnai tai atsimena. Ir kas įdomiausiai, tėvai to netikė, nes tėvai jau užmiršė. Tėvai užmiršė, bet to, ką vaikas kalba, nu, čia nesąmonė. Ir tėvai dar nekreipė į vaikus dėmesio dėl to, kad vaikų kalba būna nerišli. Tada sunkiai dėlioja sakinius, tie žodžiai neaiškus, logikos juose nėra reiškia. Ir vaikai dar neranda žodžių, kaip aiškinti, kuo jis ten buvo. Tėvam tai yra sunku įtikėti, kad vaikas, ką kalba, viskas yra teisingai. Ir kaip tik matot, 5 metais atsivedė šitą čakrą, filosofinę čakrą, ir vaikui įdomu, jis supranta filosofuoti. Mes irgi čia suvažiavom filosofuoti. Jeigu pas mus išvystėta šitą čakrą, tai mes filosofuojame, svarstom, o gal taip, o gal kitaip, o gal klausimus užduodam, reiškia, mes norime įsiaiškinti, kaip viskas čia sudėlioti. Jeigu mes pas mus neišvystėta šitą čakrą, mes neišvarsim tų klausimų. Mes taip kažką šnekėsim, o čia bus nesuprantama mums. Tai irgi priklauso, tai buvo atverta mums vaikystėje. Davė tėvai tokią galimybę ar ne. Todėl jeigu turite vaikus, matot, reikia įsiklausyti, ką jie kalba. Su jais bendrauti. Mokėti teisingai paaiškinti tą pasaulį, kaip viskas sudaryta. Negali paneigti ir negali atsakyti. Jeigu vaikas negauna per metus atsakymą, užsidaro galimybę iš vis uždavinėti klausimus. Jis galvoja, nu, neatsako, reiškia, nežino, nemoka, arba neuždavinėjo klausimus, nereikalimus, geriau tylėsiu. Viskas. Vaikui nepasireikš kūrybą, reiškia. Suprantat? Čia, kai mes va kalba išeinam. Mes kalbame. Neišaugiam va tą norą kalbėti išreikšt, viskas ten bus uždaryta, nieko gero. Ir jeigu tėvai nepaaiškina, reiškia, pas vaikas atsiranda balta dėmė. Jie pasidėmė užrašinį, iš kur atsirado, kaip čia viskas sudaryta, tuščia. Ir vaikas negalės žinojimo, kad yra Dievas, kad jis atėjo jau ne pirmą kartą, jeigu mes nesugebėjom paaiškinti, kad jis suprastų, jis gyvens vaikas nepilnavertišką gyvenimą. Jis gyvens kaip ir daug kur žmonių gyvens. Valgys, miegos, daugintis, ginsis, bet kažkokių tai va tokių didesnių siekių pas jį nebus. Ten, jeigu tėvai neaiškina. Ir mažas vaikas, ar 5 metų, nori sužinoti, kas jis. Tėvus stato, kad esi į tokią padėtį, tėvai būna, jeigu neįsilavė, negali paaiškinti. Neturi žinių, ir vaikui sunku, nesakytas klausimas. Ir jeigu vaikui duodama, tu norėti aš ką klausimą, pasakom, kad tu iš Dievo atėjai iš dangaus, mokam nupieš, mokam paaiškinti, vaikas labai susidomi. Jam labai paprasta pradėti dvasinį gyvenimą. Jis viską priima. 5 metų vaikas yra laisvas. Jiems nesunku, jokio sunkumo nėra va, tuo pradėti ten gėduoti, pradėti melstis darbą, nors jiems paprasta. Jiems kaip nežinau, saldainį suvalgyti. Jiems nėra sunku. Tai va, viskas vėl priklauso nuo tėvų.
Ir čia, matot, dėl ko tai svarbu? Svarbu judėti dėl to, kad praktiškai vakarus pasaulis šitą Vidya Čakrą naudoja savo ekonominėm visam gyvenime. Tai ką aš kalbu, reiškia, vakarus pasaulis senai yra ginkluotas ta teorija, praktika, ją panaudoja visos didžiausios kompanijos. Kaip daro visos didžiausios kompanijos? Jos priima, tarkim, vienu metu daug darbuotojų. Vienu metu. Kai priima daug darbuotojų, kad ir vieną darbuotoją, čia visur, net jūsų firma, jeigu jūs turite firmas, galite tą patį metodą panaudoti, bus tas pats. Kai žmogus ateina į darbą, tai jis ir panašiai kaip gimsta pirmą kartą. Kai ateini į darbą, pirmi žmogaus darbo metai būna baimės metai. Tu nepažįsti viršininkų, nežinai, ko jį reikalausi iš tavęs, nepažįsti darbuotojų. Tu labai stengsiesi, labai bijosi. Tu stengsiesi negaluoti iš darbo laiko ateiti, pranešti, sėdėti, klausyti. Esi baimėje. Tu negali kurti, nes tu neįsisavinai jokio darbo, tu nežinai. Tai va ten taip priima darbuotojus į darbą, jie labai nuolankus, dirba, bijo, nes bijo, atleisi iš darbo, dar kažkus, viskas, jie nestengiasi. Praėjus pirmiems metams, pas žmogų, matot, kas atsiveria, jausmai. Pirma baimė, žmogus bijos darbę. Ar į mokyklą nueisim, ar į darželį, užtai jeigu vedam vaiką į darželį, jis irgi pirmus metus bijos. Suprantu, baimė visų, kur pirmą kartą į stovyklą važiuojam, dar kažkur mes bijosim. Ta pati psichologija. Jeigu čia perprasta, nežinosim, kaip elgtis visose situacijose. Antrais metais, arba antrą dieną, šiandien pas mus antrą dieną, jums laisviau galite pamiegoti, įsidvėpti. Vakar tą savo neleido taip baliuotis, dar kažkaip prasidėjot. Buvo pirmi gyvenimo metai, suprantat, baimė. Šiandien jau jūs laisvės, jau šypsotis arba atsipalaiduojat. Matot, viskas reiškia, jausmai. Kas įvyksta, kai žmogus dirba antrais gyvenimo metais darbe? Jis pradeda generuoti idėjas. Jis nori siūlyti šefams, kad va, reikia taip daryti, taip kažką, tai aš suvokiau, taip žmogus geriau, taip va, čia viskas, jis laksto su įvairiais pasiūlymas, jis žygus, viską perveda, jau draugauja. Nu, tai perina dar į trečius metus. Va, jau rytoj, aš jau kažką sakysiu, jūs sakysit, ai, jau žinom, jo, girdėjom. Dalykiški tapsit, suprantat? Jau dalykiški. Ketvirtą dieną, jau harmonija galvos, jau reikia važiuoti, jau skražino, išmokom, parvažiuosim, štai, jeigu penktą pabūtumėt, jūs jau norėtumėt patys šias girdėti. Gal kas reks? Pradėtumėt filosofuoti. Mikrofoną galim palikti? Net ir sienom galima pasakoti. Va ta pati metoda, ką visur yra. Tai užsienį priima žmonės į darbą pirmais metais, jie iš baimės dirba. Antrais metais jie neša įvairiausius pasiūlymus. Trečiais metais žiūri, kad niekas jų neklauso su tų pasiūlymų, ką jie neša. Jie pradeda, nu, galvoti, reiškia, jie tokie dalykiški, nešu, čia nieko pagal mane nedaro. Ir trečiais metais jis susitleidžia. Eikit namo, eik vėl visus priima. Tai yra vienas iš našiausių būdų, taip bent jau buvo iki dabar. Aišku, dabar vis tai jau atina. Dvasinė ekonomija kažkas jau mes bandome įdėkti, reiškia, visai kitokių principų. Bet taip visas kapitalizmas buvo pastatytas. Priėmė visus, baimė, dirbė. Antrais metais tu, reiškia, atiduoti save, nes tu nori patobulinti, o trečiais tave atleidžia. Visus, tu nesvarbi, kodėl atleido. Todėl, kad tu tampi dalykiškas, tu žinai, kad jau galima kaip praslysti, kaip viršininkams įtikti, kaip pavėluoti darbą, kaip ten įsisukti, gudrybės prasideda, nepilnas darbo valandos, Facebook'as dar kažkas, suprantai? Žmogus silpnas, jis nenori visų jų atiduoti. Vadas visi šalinam ir vėl priimamai, ir vėl. Visų surikavai, sudėlioji, visi vėl švirpuoja, varo. Va, taip va. Antrais metais jis nori, tobliau savo čia reiktų, ne taip daryti kažkaip kitaip jau laksto. Ir paskui jie, ir jų niekas nesižiūrė, vėl šitą padalykį iš jų išvaromai. Vat kapitalizmas taip paremtas šitą Vidya Čakrą, taip reiškia, remiasi. Šiaip, aišku, žmogus turėtų vienoje darbo vietoje dirbti ramiai visą gyvenimą. Jie nereiktų plaškytis, būtų ramos, gautų kiek jam reikia. Kas iš to kartais, kad jis ten lipa, jis viduj dažnai netukurėja. Jis ten išoriškai kaunas, o viduj nesitvarko. Jeigu pažiūrėsime rytus nuvažiavę, tai dažniausiai žmogus išbūna vienoje savo darboje arba
vienam savo darbę, darbo vietą, pas su vienu įrankiu visą gyvenimą. Įdant ramus, gyvendėjo, kas buvo, arba būsik, ten jeigu žmogus rikšalė išpilina dviratį, jis rimina visą dviratį visam iš jų. Viskas, nėra problemų. Tai jau toks vaikas pradeda minti, kis, kol jis ten užauks, jis pasens ir nešį metų jis įmins. Viskas. Bet jie ramus. Jie tvarkosi tik savo vidų, jie net to nežino. Tai nėra mechanika, kad ten kažkas jį pastatė, jis nesuprasdamas to, ten kas nesistema. Tai išlikus, jis supranta, kad jam toj vietoj geriausiai, jam nereikia vlaškytis. Mes kodėl neramus, kadangi mes visko norim. Pamatėm, kad, kaip aš jau sakiau, vaišė, tai reiškia priekėjimis, jis turi savybių ir tokių savo. Jam sekasi biznis, yra šūdra, irgi noriu mašinos tokios, ten, nežinau, po papuošalų, žiedų, į palangą atvažiuoti, iš vieną aš irgi noriu. Bet man pagal karmą nereikia, ne, to nereikia. Ir aš negaliu to gauti. Dėl to aš imu paskolas iš banko, aš ten parduodu kažką, aš noriu gyventi kaip kiti. Va čia mūsų bėda, kad mes medžiojam tuos žmonės, kurių nereikia medžioti. Kiekvienas gaunam gyvenime, ko reikia. Ir ten savo vietoj mes turėtumėm būti laimingi. Va čia, sąmonę pakeisti. O mes medžiojam kažką į kažką. Dailininkė nuėjo, mes irgi taip darom šukuosną, perkamės drabužius, daromas dailininkė nuėjo. Modelis ten tokie išmatavo ir aš turiu tokią. Bet aš nebūsiu, gal nereikia to. Tai man mums reikia išmokti būti savimi. Patirti laimę kiekvienas savo vietoj. Čia yra pats tikrasis modelis. Toliau, čia praleisim, nes tiesim daug. Reiškia, šešta čakra, ažna. Tai jinai vadinasi, reiškia, vadovavimo centras į lietuvių kalbą išvertus. Ši čakra atsakinga už sąmoningumą. Jinai vadovauja įvairiems protiniams sugebėjimams, atminčiai, valiai ir žiniom. Čia kaip trečioji akis, reiškia. Aš reiškia kūrybą. Kiek aš turėsiu jėgų įkvėpti kitus ir kiek pats jis įkvėpsiu kurti. Žmogui duotos galimybės bet kokiam darbe, ar tu būsi šūdo darbininkas, ar tu būsi brahmanas, realizuotis visiškai. Vienas žmogus gali savo darbą įdėti kurti bet ką. Iki dieviškumo. Tokios galios duotos. Bet mes dažnai galvojam, kad tas darbas yra prastas, dar kažkas. Ir nemokam savęs realizuotis. Ir fizinio lygio ši čakra vadovauja visai nervinės sistemai. Va, šito čakra. Dvasinių aspektų linai lemia ekstrasensorinį mano sugebėjimą. Va, ką aš suokiu čia. Žmonės ekstrasensai va šitą čakrą turi išdirbę. Jie vadovaujasi energijomis. Pas jų nėra dar dvasingumo išvystyta, bet jie jau valdo kažkokias energijas, turi kažkokius sugebėjimus. Ten telepatija, telekinezija, suvaldyti, reiškia, feng shui, dar kažkokios energijos, nuspėti žmogaus ten ateitį, kur daiktai pamesti, kur lavonas kažkoks langas, dar kur nors. Tai va čia išvystyta šitą čakrą. Šitą čakrą. Trečiakis. Jinai pas visus egzistuoja. Tačiau mes arba ją atveriam, arba neatveriam. Nuo mūsų pačių priklausomai. Aišku, tai ta čakra arba atsiveria, arba neatsiveria priklausomai nuo mūsų gyvenimo būdo, kaip mes gyvename. Taip. Tai, kai čakra šita atvira, kai mes ją realizuojam, jinai padeda mums atpažinti, reiškia, kada mūsų valdo minties ir žodžio galia. Kas pas mus yra? Toliau, šitą čakrą padeda arba išreiškia mūsų intelektualius protinius sugebėjimus. Kaip mes mąstom, kaip mes galim išmastyti kažką ir pagrysti, kaip mes galim kažką tai pajausti. Toliau, šeštais reiškia vaiko gyvenimo metais pas vaiką pabunda išmintis. Dar aš neužrašiau reiškia ką penktais gyvenimo metais. Tai penktais gyvenimo metais, kur yra filosofija, tai reiškia bus bandymas suvokti pasaulį. Čia bandymas suvokti pasaulį. Pasaulį.
Šeštais gyvenimo metais išmintis prabunda. Išmintis. Veikia šešta čakra. Reiškia, išmintis pas vaiką prabūdo, jeigu vaikas gavo penktais gyvenimo metais teisingas žinias. Jeigu tėvai sugebėjo daug teisingas žinias, tai tas pas vaiką prabunda išmintis. Kas yra išmintis? Vadas sako. Išmintis tai, kad aš jau turiu kažkokią tai gyvenimo patirtį ir galiu ją perduoti kitiems. Tai išmintis galios visais gyvenimo atvejais. Mes labiausiai norim mokyti, kai esame jau vyresni, bet dažniausiai išminties neturim. Pasenelius, jūs nuvažiuokite, pradeda viską aiškinti. Ir jūs matote, kad visiškai nesąmonė. Kai ten pasako, kaip nurodinėja, kad tai neveikia. Ir ten moko kažką, bet taip absurdiškai mums. Reiškia, jis primityviai, jo išmintis, nu, jinai nerealizuota, jinai primityvi, neišmanime tavo gūnoj. Mums bando aiškinti, bet jis tavo gūnoj žmogus gana, reiškia, tamsoj. Sako, reikia išgerti, čia normaliai, čia vaistai. Galvoj, pykia geriau, ne cigaretės ar ne. Jis dedas išmintim, bet jo išmintis neišmanime. Va kaip. Ar jeigu pas nėra nuvažiuosim, jis pradės aiškinti, va geriau ten auto pirkti kas savaitę, gal jis tiek išluoši. Gal čia jis dedas tokį, jis turėjo atrodo, kad jis išmintingas. Suprantat kaip? Čia neišmintis. Reiškia. Išmintis reiškia, ką aš galiu kažkam perduoti, ką pats realizavau. Tai išmintis. Ir išmintis tai, ką galiu išmokyti kitus ir ką galiu pats mokyti. Vedos sako, kad mokymasis prasideda nuo 5 metų. Mokymasis prasideda nuo 5 metų. Nes tuo metu pas vaiką kyla klausimai. Ir vaikui, jeigu mes teisingai atsakom, kai jam kyla klausimai, reiškia, jis kažkam irgi pasakys ir pas vaiką tai fiksuojasi. Įsivaizduojat, kaip įdomu. Ir šeštuojus čakra, va šita iššutka, tai reiškia žinių energija. Kai vaikas kažką išmoksta ir pasako kitiem, net tėvam pasako, seneliui, kitam vaikui, pas vaiką reiškia atsidaro čakra ir pradeda teikti energiją, informaciją. Vaikas gauna žinias. O tai jau beveik praktiškai ta energija ateina iš aukščiau, pas vaiką automatiškai pradeda atsidarinėti septintuoji čakra. Tai va, kai vaikas kažką jums moko, pasakoja, tai reiškia, jis jau iš kažkur gavo patirtį ir gali kitam perduoti. Tai vadinama išmintim. Ir čia galima, tai reiškia, parašyti, kur išmintis, tai pirmoji patirtis ir jos perdavimas kitiems. Ką jis patyrė, bando persakyti. Pirmoji patirtis. Išmintis. Toliau. Septinta čakra, sahasrara, karūninė čakra dar vadinama. Sahasrara reiškia, kad lotoso žiedas. Tai žmogaus tobulumo centras, jis yra viršugalvėje. Čia yra periodas, kaip sakoma, žinių lopinas. Ir vystymasis, reiškia, ten begalinis. Šitas centras signalizuoja, jis laisvina nuo materialios energijos ir ryšio su dvasinio pasaulio. Gavimo žinių tiesiog ir iš viešpatės. Ir jeigu mes realizuojame jau čia, mes jau suvokiam savo esatį, kas mes tokie esame, jeigu šitą čakrą pas mus realizuota, reiškia. Jeigu žmogus neigia, kad yra Dievas, dar kažkas reiškia pasinerealizuotas, bet šakra yra uždaryta. Žmogus neturi jokio supratimo. Tai duo beveik 75% žmonių neturi jokio supratimo, bet vasinio pasaulio reiškia, pas juos neatsiveria, tas šakra nesuveikia. Jis negauna dieviškos energijos. Ir toks žmogus negali įsivaduoti nuo baimės lenimo. Jeigu nėra ryšio su aukščiausiu, nerealizuotas šitą čakrą, viskas, tu būsi visą laiką baimė, nerimė. Žmogus gali jaustis net ir senatė visko nusivylęs, kad jis niekam nerūpė. Ir tai, ką jis pasiekė, kad neturi vertės, jo niekas nevertina.
Ir jeigu, sako, man nerealizuota šitą čakrą, tai pas žmonės atsiranda Alzheimeris, Alzheimeris ir kitos, reiškia. Viskas, kas surišta su smegenų veikla, tai, reiškia, problemos su šitos čakros veikla. Taip galima sakyti. Septintuoji čakra reiškia dvasingumą. Reiškia, pas septintais gyvenimo metais, kai vaikų jau greik septyni, prasideda, kad jis šiek tiek yra anksčiau, pas vaiką atsiranda potraukis kažkokiems paslaptingiams dalykams. Potraukis tiesiog. Kas neištirta, tai reiškia, pas vaiką prabunda tikėjimas. Net mokslininkai yra nustatę, kad kiekvienas vaikas atsineša tikėjimą į Dievą, į kažką aukštesnį. Čia nustatyta net mokslo. Ir mažas vaikas kaip taisyklė tiki, kad Dievas yra, o suaugę netiki. Vaikui nėra jokių abejonių, jis tiki, reiškia. Vaikas galvoja, vaikas tiki net pasakomis, ką jūs pasakojate. O jums tai atrodo pasakos, vaikui tai realybė. O pas vaiką yra toks gilus tikėjimas, reiškia. Ir mes, matot, tyrinėjom tą pasaulį per chemiją, fiziką, sveriam kažką, pjaustum, taip žiūrim, per materiją. Vaikui automatiškai viskas aišku, jis mato vaizdais, jis tiek nesugadintas, tiek materijų nepėmus, jam viskas aišku, jam labai įdomu. Jis ir pasakoja, kiekvieną vakarą mamą paskaityti, mamytė ar tėvelį pasaką. Jis tiek mato viską, nes jis neužsiteršęs. Vaikas, reiškia, gali 7 metais kalbėti su žaislais, su gyvūnais, priglausti, su nori šuniuko, dar kažkas iškis pradėjo jausti, kad, nu, draugauja, jam tai gyvas, jam tai įdomu, reiškia. Vaikai čiupinėja kitas gyvės formas, per mažesnį matymą varlės. Jie nebijo, jiems nešlykštų, reiškia nieko. Augaliukus, gyvytės, ten viskas jau uosto, šnekasi, glosto, čiupinėja, nebijo, vorų nebijo, ten nieko vaikas nebijo praktiškai. Jis va tyrinėtojas. Reiškia, vaikams patinka visus pasakos, ten saulė, mėnulis, žvaigždės. Vaikui visada patinka, kad geris nugali blogi, jam labai smagu, reiškia, tuo metu. Ir tai, jeigu mes kažką tokio panašaus pasakojam, tai vaiką įkvėpia tai kurti gėrį. Gėrį, automatiškai meilė. Ir vaikai puikiausiai supranta, vat, dvasinį pasaulį, jiems tai nėra pasakos. Jiems tai realybė. Ir reikia žinoti, kad pasakos, tai nėra pasakos, tai supaprastinta vedų forma, vedų mokslo forma. Pasakos, tai supaprastinta ta forma, kad žmogus suprastų tai. Sutraukta viskas. Nėra tokių kaip pasakų. Tačiau suaugę to nesupranta. Toliau. Ir vienintelė forma, vat, įveikti baimė ir dvasingumas. Jeigu mes vaikui pasakojam šitą, pasakom, kad yra Dievas, kad jis čia kūrė, kad viskas nuo jo priklauso, vaikui nepaprasta. Vedos aprašo apie vieną atvejį, kaip tėvas, dvasininkas, išvykdamas į kelionę, paprašė sūnaus, kad jis paukotų maisto Dievui. Dėjimam, smurti. Tai mes, kas buvo ten teva autolinėje, ta, galėsim paskui pažiūrėti. Tai reiškia, mūsų visas maistas, kurį mes turime, sukojam Dievui. Boga, reiškia, nešama tie patiekalai, Dievo ant padėklo, kurie paruošėme pirmą jam paragauti. Tai va, tėvas kiekvieną dieną nešdavo tą Bogą Dievui aukoti. Ir buvo atskiras kambarėlis, kur gyvybė stovėjo. Gyvybės, reiškia, formos. Ir ten tėvas ten įeidavo, užsidarydavo. Pabūdavo ten 15 minučių ir išneždavo. Kai valgyt nešimais, tas Dievui turi būti uždengtas. Ir vaikas jį stebėdavo. Tėvas kiekvieną dieną neša tą Bogą uždengtą. Vaikas mato, kad tėvas nešioja valgyt, nuneša ir parneša. Bet jis visą laiką tas kraistė uždengta. Ir vieną kartą tėvas sako tam vaikui, savo sūnui, sako, aš turiu išvykti į kelionę. Reiškia, tu dabar lieki namuose vyriausias, o jeigu tik 7 metų. Sako, būk geras, manęs nėra, tu vyras vienintelė šeimoje, mama tai neneš, tu turi nunešti, reiškia, viešpačiu, reiškia, valgyti, ir kai viešpats pavalgys, atkant pranešti visus indus. Vaikų tai aišku, nu neši, jeigu Dievas turi pavalgyti, reiškia, turi pavalgyti, turi nieko nelikti. Mes irgi nešam, bet mes parnešam, ką nunešam, to parnešam. Mes tai pasiūlom.
Ir tėvas išvažiavo, vaikas susidėjo, mama viską sudėjo, reiškia, ir vaikas neša didybę, visą nešė prie autorius, padėjo atsiklupę ir sako, rankus viešpatė, atidengė, nuoširdžiai prašau, reiškia, pasivaišinti, va, ką pagamino mama. Ir jis klūpojo, laukia. Žiūri, kaip stovi, taip stovi, reiškia, dievas neteina, tas dievas nevalgo. Ir vaikas viduje galvoja, nu, tėtė visą laiką nuneždavo, tėtė patenkintas grįždavo, matyt, tam sumaldavo, tėtė geras, o kodėl iš manęs neima? Nors iš tėtės niekada neima, tėtė nuneša uždengti ir pamiršta uždengti. Skaitosi, kad dievas, jeigu mes pagabinam jam siūlom, jis nužvelgia žvilgsnio maistą ir taip maistą sudvasina. Jeigu labai skaniai pagaminam, tai jis ateina biškutį paragauja. Mes galim gerai palaižyti. Jeigu labai, labai, visą širdį jom viską, mes galim nuvežti nieko nerasti. Visi suvalgys, jeigu taip širdį atiduosim. Ir tas vaikas mato, kad reiškia, kiek yra indelius, kiek yra, niekas neima nieko. Jis pradėjo verkti. Ne, aš pradėjau būti geras, pavalgyk. Reiškia, kodėl aš atnešiau nuoširdį, mama pagamino juk skaniai, būk geras, suvalgyk, reiškia. Ir tos statulėlės atgyjo, nulipo suvalgyti viską. Viską suvalgė. Ir vaikas pradėjo šaukti, viskas gerai, reiškia. Patenkintas. Jis jau uždengė, parneša, mama savo kur tiek ilgai buvai, atidengė. Kur, suvalgiai? Ne, sako, nevalgiau, sako, tik aš dievų nešiau, kaip aš galiu valgyti? Kaip, negali būti, kėdė, visai gyvenimą nešioja? Kaip, nežinai, parneša, kaip tu galėjai tai padaryti, reiškia, aš tikrai nevalgiau, reiškia. Ir, nu, mama, aišku, nemušo, apipariai, kad jis nevalgytų, kitą dieną jis vėl neša, reiškia. Nu, nešiai vėl nevalgo, tai jis vėl pradėjo verkti. Būtų geros valgyti, mama galvoja, kad aš suvalgau, tik jūs suvalgau. Ir jūs vėl nulipo, mama žiūri, kur turi pišį. Aaaa! Be savo neskrito. Reiškia, matė, kad dievės nulipo ir valgo. Kaip tai gali būti? Reiškia. Vat nuo mūsų tikėjimo priklauso. Vaikui net nedarėjo, kad jūs gali nevalgyti. Tai nepasakė, kad atėjo valgyti. Reiškia, atėjo valgyti. Reiškia, man jie problema. Ir tokia jo širdis yra, kad jis matų, dievės pačios atgyjo, nulipo ir suvalgė. O taip yra. Tai čia yra dvasingumas, mūsų tikėjimas, septinta čakra. Toliau. Toliau, taip. Valiu pasakojai. O kodis? Kas pasidarytis? Tai septintus metus mes galime pažymėti kaip potraukis, kas paslaptinga. Mes ateiname į aštuntus gyvenimo metus. Aštunti gyvenimo metai vėl prasidės atsidaro antrą čakrą. Va, dabar taip reis. Ten praeidom septynės metų gyvenimo periodus. Prasidės aštunti metai. Ir ateina vėl baimė. Ir taip, kaip septyni metai prasideda naujas ciklas. Visada bus baimė. Reiškia, baimė pereina per visus septynės čakras, kaip aš sakiau. Su kiekvienais septyniais metais vis bus baimė pas mus. Reiškia, ir jausmai praeis per septynes čakras, ir dalykiškumas, harmonija, filosofija, išmintis ir dvasingumas, per visas čakras. Ir vaikui, kai sukanka aštuoni metai, jeigu kažkas mes save prisiminsim, reiškia, vaikas nebesupranta, kas su juo vyksta. Reiškia, vaikas nebesupranta naujų savo pojūčių norų. Reiškia, pas vaiką atsiranda nesusipratimas tarp priešingos lyties, kas yra berniukai, kas yra mergaitės, jam jis nieko nesako, reiškia, mums aišku, o jam nebaaišku. Tai aštunti gyvenimo metai yra labai sudėtingi. Ta, kol būna mums vienas, du, trys, keturi, penki, mes neskiriam ryčių, lakstum kartu, reiškia, nebijom, viskas yra paprasta.
Mes nepriimam, kad ten yra berniukas, mergaitė, mūsų tėvai aiškina. Bet kai sukanka mums 8 metai, mums pasidaro labai skrutininga, reiškia, suprasti, kas yra, reiškia, dabar priešinga lytis. Pas mus prabunda hormonai. Tai va, 8 metai, reiškia, naujų norų nesuvokimas ir hormonų fono prabudimas. Pasidaro nebeaišku, kaip čia toliau gyventi, kas tai yra priešinga lytis 8 metų. Galim parašyti, kad baimė, norų nesuvokimas. Nes prabunda hormonai. Iš esmės, viską lemia, kokie bus mūsų vaikai, koks bus žmogus, pagal pirmus 7 gyvenimo o tuos metus, kaip mes jaukinsim, ką jam duosim. Ar atsidarys visos čakros, ar neatsidarys? Ar dalinai kažkuri ten veiks, ar visos atsidarys pilnai? Nuo mūsų pačių priklauso. Jeigu 7 metus mes viską sudėdam vaikui, viskas, jis jau praktiškai išaugintas žmogus. Paskui jam tik tai kažką dar pildo, tik tai augo kūnas. Suprantam, kiek labai svarbu, apginti jį, jausmus patenkinti, dalykiškumas, harmonija, išmintis, filosofija. Ir dvasingumas, viskas. Jeigu mes pasistengėm pirmus 7 metus, mes turim idealią asmenybę, kuri gali atsiskleisti, padėti mums ir padėti visam pasauliu. Tai 8 metais vėl ateina baimė. Ir taip kiekvienais metais reiškia, jei bus 15, ten daugiau, ir kitas pats ateis. Tai, kai jau vaikui sukanka 9 metai, tai reiškia, jausmai susirinks su jausmais. Viskas atsikartos. Reiškia, čia jau baimė, o čia diena 2 metai vėl jausmai su jausmais. Ir kas pasidarys? Reiškia, pas vaiką gali atsirasti stiprus jausmas 9 metų. Tas, reiškia, jausmas gali būti toks stiprus, kad vaikas gali nesuprasti, kas su juo vyksta. Tai gali būti jausmas, ta prasme, meilės jausmas. Vaikas gali 9 metų jau kažką įsimylėti. Jis gali įsimylėti mokytoją, reiškia, vyresnį žmogų. Bet jo meilė bus platoniška, nebus jinai, reiškia, seksualida. Platoniška. Tiesiog ta, jis myli, nežino, kodėl tą žmogų myli, sakim, kaip idealą kažkokį tai. Jausmai labai stiprėja. 9 metų reikia suprasti, kad jis vaikai idealizuoja kažką, kažkokį tai žmogą. Ir vaikas šiaip pajaus švarę meilę, jeigu tėvų santykiai bus švarus. Jeigu tėvų santykiai nešvarus, vaikas gali pajausti tik tokią meilę. Jeigu jausmai nešvarus pas tėvus, reiškia vaikas irgi bus ištaštas, jis nuo 9 metų jau gali vaikas pajausti meilę priešingai lyčiai, reikia pasipriešingai net lyčiai. Lyti reiškia. Gali ištik iš kelio mano gyvenimo patirtį. Tai aš ne vieną sutikau vaiką, kuriuos atvezdavo tėvai, arba skambindavo, arba konsultuodavosi, ką daryti su vaikais, kai vaikai 9 metų ten eina pasipriešinti, tai reiškia yra potraukis mergaitėm arba berniukams, arba vyrams, arba moteriams. Tai būna. Reiškia, tai vaikas irgi daugiau metų gali kompleksuoti, nes jie nežino, kas priešinga lytis ir tėvai gėdina. To negalima ten nerodik, nei dar kur nors, bet dėl ko negali paaiškinti. Tėvai viską vaikams uždraudžia, bet atskleisti tos filosofijos, kas dėl ko nesugeba, neturi patys žinių. Ir vaikui pačiam sunku susigaudyti, kodėl ten galima, kodėl negalima, kodėl gėda, kodėl negėda. Ir mes galime matyti, jeigu vaikai tų metų yra užspausti, jie kaip taisyklė, kai suauga, nemoka išreikšti savo jausmų, daugelis žmonių negali antrai pusėje pasakyti, kad myliu, kad man patinki, kad tu, reiškia, esi gera. Reiškia, jie buvo užslopinti jausmai, kai buvo 9 metai. Tėvai, mama neatskleidė dukrai, tėvas sūnui, kas yra meilė, jis yra priešinga lytis, kaip reikia elgtis, kaip reikia iš tikrųjų gerbti kitą asmenybę. Viskas buvo taip, negalima, nereikia, sužinosi, užaugsi, viskas. Vaikams irgi liko balta dėmė. 9 metų, reiškia, susidubliuoja 2 kart jausmai ir jausmų išraiška yra pati didžiausia. 2 kart jausmai. Sueina.
Ir tokiems žmonėms vėliau kaip labai sunku gyventi, jie kompleksuoti. Šeimoje vyras žmonai gali nepasakyti niekada, kad myliu, kai užauga. Žmona vyro irgi būna šalta, negavo tuo, reiškia, paaiškinimo. Buvo slapinti jausmai, neatskleidė tėvai, kodėl reikia mylėti, kas yra ta meilė, kas viskas man. Ir 9 metų vaikai kartais, jeigu įsimylė, jie dažnai, jeigu nepasitikė tėvais, jie slepia savo meilę, ten vidu iš širdį. Ir ta meilė užslopsta ir vėliau kartais gali būti tiek šalta, kad kai kuris sutiks tikrą žmogų, kurį reiktų mylėti, nemokės išreikšti savo jausmų. Tai va tokia yra 9 metų vaiko realizacija. Ir reiškia, 9 metai tai pirma meilė ir jausmai išėna iš po kontrolės, vaikas nebegali sukontroliuoti, tai va 9 metų. Čia 9 metai gali užimėti, pirma meilė. Kai vaikui ateina 10 metų, prasideda lygiškumas. 10 metų vaikai bando užmėgsti jau santykius su priešinga lytim. Jau dalykiški pasitaro. Jie jau skiria tai, kad aš skiriuosi kažko tai nuo anos pusės. Jau pradeda suprasti, reiškia. Vaikas skiria, kad jau yra kažkokie kitokie vaikai. Kad yra mergaitė, kad yra berniukas, kad yra berniukas, mergaitė. Pasidaro dalykiški. Ateina supratimas. Ir pajaučia, kad yra kažkoks skirtumas, kad kūno sandara kitokia, kad kitaip rengiasi, kitaip kalba, kitaip juokauja, kitaip tėvai bendrauja, bet visiškai yra priešingai. Ir turbūt matėm ir matom ir patys tai praėjom, kai maži vaikai, jie neskiria, jie kartu gali valgyti, kartu valiotis, kartu nuogi būti, kartu bet ką daryti, jiem tas yra vienodai, bet kai pradeda jausti ryčių skirtumus ir mes vienas kitos pusės nežinom, tai pradeda mus erzinti. Dažnai tokiam amžiui, 10 metų, jau ten 9, kiek mergaitė su berniukais pradeda nesutart, pradeda ginčytis, pradeda skirtis, net vieni užsiima vienais reikalais, kiti kitais. Berniukai žaidžia jau su berniukais, jiems neįdomu, ką mergaitės daro, mergaitės žaidžia su mergaitėmis, neįdomu, ką daro berniukai. Prasideda toks atsiskirimas jau iš tų vaikų tarpų, jie jau kartu nebebus, bus nebeįdomu. Ir jeigu nesupranta, priešinga lytis nenori elgtis taip, kaip aš įlygiuosi, vaikai tarpus pradeda muštis, net berniukai muša mergaitės, arba kad esi mergaitės muša berniukus. Nes tu nedarai kaip aš, mes nesusikalbam. Toks būna tame periodas laikotarpis. Taip pasireiškia šitą energiją. 10 metų reiškia dalykiškumą. O kai pasireiškia, reiškia meilė, kaip pasirodo, jeigu 10 metų, tai abi pusės pradeda pastebėti, kad priešinga lytis yra kažkokia kitokia, ne žemiška, ne kitokia, išaukštinta. Ir vėl ten jiems pasidaro vaikams neaišku, kodėl tai išaukštinta, kodėl tai kažkas tokio kito. Todėl 10 metų Vidya Čakra sako, kad tas periodas įdomus tuo, kad užsimezga santykiai su priešinga lytim. Jo vaikai skiria, kad yra priešinga lytis kažkokie kitokie. Net pažinti dar nežino, bet jau kita pusė. Ir viena kitai pusė pasidaro įdomus. Berniukam būna įdomu ir mergaitėm, kas ne per kitą pusę. Todėl mes galim rašyti čia, kur 10 metų čia būtų užmezgimas santykių su priešinga lytim. Čia. Čia būtų 10 metų. Ateina 11 metai.
11 metai. 11 metai reiškia harmonija. Žiūrėkite. 11 metai reiškia, kad prasideda tarp priešingų lyčių įvairios draugystės, atsiranda įsimylėjimai. 11 metų dalykiškumo šakra taip veikia. Todėl, reiškia, tėvams tuo metu labai svarbu atskleisti draugystės formas, kad kaip draugauti, kad teisingi santykiai būtų. Tėvai turi žinoti, kur vaikai išeina, kas jų draugai, kaip bendrauja su priešinga lytim, reiškia. Jeigu tėvai nepaaiškino vaikams, kiek svarbi draugystė, kokiu pobūdžiu jinai turi būti, šitą čakrą neatsidaro pas vaikus. Ir paskui vaikai irgi kenties. Arba neužsidaro, jeigu tėvai draudžia draugauti su priešinga lytim. Vaikams irgi neaišku. Jeigu paaiškina teisingai, kaip galima draugauti, tai galima. Bet jeigu nepaaiškina, jiems tabu nieko nesako. Jis tas kompleksus vaikas, reiškia. Ir užaugo tokie vaikai, kurie nesupranta, kas yra meilė, kas yra draugystė, jeigu tėvai neišaiškina, reiškia. Ir vaikai nemoka paskui nei duoti, nei priimti. Šiaip aišku, tokių metų, ten jau 11, reiškia, pas mus kaip yra visai kitaip negu rytų pasaulyje. Rytų pasaulyje net yra atskiros mergaičių mokyklos, atskiros berniukų mokyklos. Jie ūkdomi švariai, kad santykiai būtų išaukštinti. Pas mūsų viskas, kaip sakant, persipinė, tai pas mūsų yra labai sudėtinga tą teisingai išugdyti. Dažniausiai mes patys turėjom tą mokyklą tokią gatvės. Tėvai neišaiškino, mes ir pridarėm daugybę klaidų. Ir dažnai mes nežinom irgi, kaip su mūsų vaikais elgtis. Todėl 11 metai, aišku, būna įsimylėjimo metai. Mes jau įsimylim, kaip priešingą lytį, kitą žmogų. Suprantam, kad ten kažkas tam žmoguje jau yra. Bet kas ten tokio, mes dar nesuvokiam, nes nėra išminties dar. Bet norim jau jausti priešingą lytį, jau kažkiek tenkintis. Todėl Vidya Čakra savo, kad 11 metai yra draugystė įvairiose formose. Draugystė įvairiose formose, kai 11 metų. Ateina 12 metai. Iškia. Jo, 12 metai. Kai 12 metų, iškia, vaikas jau supranta, kad yra, kas yra lyčių skirtumas. 12 metų vaikas jau supranta, kas yra lyčių skirtumas. Tai vadinasi filosofija ir jausmai. Ateina suvokimas ir prabunda jausmai. Prasideda tokia jau gili meilė. Iškia. Tuo metu vaikai stengiasi suprasti, kas yra draugystė, kas yra meilė. Ir vaikas bando suvokti save jau kaip filosofas, jis jau masto. Kas yra draugystė ir kas yra meilė. Tai čia 12 metų. Jis jau supranta kažkiek, kas yra draugystė, kas meilė. Jausmai kaip taisyklė būna dar atyrus tokių metų, 12. Jau galima rašyti čia po 12 metų, tai skirtingų lyčių suvokimas, draugystė, meilė, filosofijos mokymasis. Arba draugystė visur. Ar priešingų lyčių? Supratimas. Toliau atėjo kiti metai. 13. 13 metai Vidya Čakra sako, vaikas pradeda suprasti, kas yra ištikimybė, sąžiningumas ir pirmoji moralė. Tuo metu vaikai pradeda prisiginėti vieni kitiems raštelius, kai jis rašo amžiną meilę, amžiną draugystę. Tai jiems gilų yra tokie švarūs, jie to pasaulio nepažįsta, jų klastų nežino nieko, jie tyri. Ten laiškučius, širdėlės, visokias piešės, siunčia kažkam dovanoja, reiškia, kas keičiasi. Labai gerų. Jie tiki nuo išaukštintom vertybėm, kad jie tyra. Nes, matot, išmintis atsiranda, kad reikia, nu, iš tikro pas vaikus, jeigu gerai išauklinti, jie nori turėti gražių santykius, ištikim būti. Išmintis. O išmintis, tai yra tiesa. Po 13 metų pas vaikus susidėlioja, reiškia, ištikimybė, sąžiningumas ir pirmoji moralė. Švarus būna žmogus. Švarus.
Tai va, vaikai suvokia ištikimybę, sąžiningumą ir moralę. Supranta. Toliau, 14 metų, kai tai ne 14 metų, vaikai bando sudvasinti savo santykius, sudėvinti, pradeda rašyti eiles. 14 metų jau žmogus kuria. Matot, ten prasidaro 7 čakra, dvasingumas. Tiesiog energija eina iš dvasinio pasaulio, žmogus kuria. Meilė labiausiai tais laikais, tuo laiku išreiškimo per eiles. Turbūt daugelis rašyti, ne, eiles? Teko rašyti. Tai va, čia ateina ta čakra, jeigu atsidaro, jeigu teisingai, bandom išreiškti meilę per eiles. Rašom dienoraščius, kai yra 14 metų, pradam rašyti dienoraščius. Todėl jūs savo vaikams irgi turite suprasti, žinot, kas pas jie atsivers, pasiūlyti dienoraščius, rašyti eiles, nereikia jau spausti, nereikia pult ten skaityti, vaikas, vaikui tai yra šventi jausmais, nenori nieko matyti, nenori su nieko dalytis, tai jam yra nu, švaru kažkas. Todėl nereikia tyčiotis iš vaikų, jeigu ten jie rašo kažką tai tokio šaukšto, to gražaus. Tėvai kartais taip užmuša visą pasvaigą kūrybą. Va, ten prirašė idėraščių, va, čia nesąmonė, dar kažkaip, va, paskaitykit. Arba klasiokai kartais irgi kažkur nenoriš, tai visiems skaito. Tuo metu mes rašom dienoraščius, keičiame su kažkuo, ne? O pasisus tas praeina. Ir mes, jeigu neteisingai panaudojam, tą žmogų užmuša, jis bijo paskui skleisti savo jausmų, nėra toks dvasingas. Tai tuo metu. Tuo metu žmogus, vaikas sudvasina tą asmenybę, kurią įsimylė. O klasė, jeigu kažką įsimylė, tu galvoji, čia viskas. Taip sudvasina net. Mums taip, ta asmenybė svarbi kaip Dievas. Čia 14 metų. Tai va, 13 metų buvo sąžiningumas. O 7 gyvenimo metais 14 bus reiškia sudvasinimas. Meilės. Sudvasinam tą asmenybę kaip Dievą, priimam tą žmogų, kurį įsimylim 14 metų. Kai vaiko ateina 15 metų, va, pradeda saulės lesginys veikti manipūrą, kas atsiranda, vėl ateina baimė. 15 metų vėl ateina baimė. Reiškia, kodėl ateina baimė? Todėl, kad tuo metu įsijungia dalykiškumas. Va, 15 metų, čia suprast, dalykiškumas sueina. Reiškia, vaikas galvoja, ką aš dabar veiksiu su tą meilę, kurią įsimylėjau. Ateina mintis, ką aš veiksiu su tą meilę, kurią įsimylėjau. Reiškia, vaikas galvoja, aš turiu tapti dalykiškas. Taip žmogui pradeda atrodyti, reiškia. Reiškia, aš turiu išmokti gyventi savarankiškai. Bet metų tai 15. Tuo metu kaip 15. Kaip gali savarankiškai gyventi, reiškia. Ir vaikas neįsivaizduoja, kaip jis uždirbs pinigus, reiškia. Ar, reiškia, jam reiks kaip tėvui gyventi, eiti į darbą, dar kažkur, tai reiškia. Šitą paauglių meilę veda prie šeimos. Vaikai net galvoja, paauglė 15 metų, aš galiu gyventi, reiškia, su antra pusė. Taip įsimylėjęs, taip įsijaučia, bet ima baimę, kaip aš gyventi, jūs nori gyventi, jau 15 metų net, kiti, bet nežino, kaip gyventi. Reiškia, juk šeima yra savarankiškumas. Šeima, reiškia, vienas arba bus asmenis suje, gali išgyventi be kažkieno tai pagalbos. Šiais laikais, matot, mums labai sunku išgyventi. 15 metų vaikas iš vis negali išgyventi, reiškia. Ir 15 metų dažniausiai tėvai spaudžia vaiką, kad jis, reiškia, būtų savarankiškas. Spaudžia, tu turi mokytis, tu tarp, tu žaug, tu užsidirbi dar kažko tai. Ir savarankiškas, reiškia, aš kažkaip turėsiu išgyventi vienas, bet niekada pagalbas. Tai fiksuojasi po vaiką. Ir vaiką tai gazdina. Kaip gali 15 metų išgyventi savarankiškai, tai gazdina. Todėl tėvai turi žinot, kokius žodžius vartoti, reiškia. Vaikas neįsivaizduoja, kaip jis uždirbs pinigus, reiškia. Ar reiks eiti darbą, ar nereiks eiti jam, baisu. Čia baimė. 15 gyvenimo metais. Tai 15 gyvenimo metais mes galime parašyti, reiškia, meilės ir savarankiškumo baimę. Myli tą žmogų, kurį įsimylėjai, bet nežinai, kaip reiks puoselėti tuos jausmus, kaip kartu gyventi. Ir savarankiškai irgi bijai gyventi. Va, meilės ir savarankiškumo baimė. Čia. Meilės baimė.
Čia bus 15 metų. Toliau. Ateina mūsų 16 metai. Reiškia, kai vaikui sueina 16 metų, vėl prabunda dalykiškumas ir jausmai. 16 metų yra saldžiausiai savo paauglystės metai. 16 metų. Tuo metu paaugliai yra aktyvus ir labai įsimylėję 16 metų. Reiškia, vaikai jau moka, paaugliai jau moka pasitenkinti iš viso įsimylėjimo procesų. Jau moka bučiuotis, jau moka apkabinti, jau moka visko ten, jau prasideda to viskas, reiškia. Ir 16 metų yra pats pavojingiausias žmogaus gyvenimas, periodas. Nes tuo metu vaikai jau pradeda, ne vaikai, jau paaugliai pradeda lytinį gyvenimą. Aišku, šiais laikais dar anksčiau pradeda. Bet 16 metų yra tas, reiškia, periodas, kai žmonės pradeda net lytinį gyvenimą. Ir sakoma, Vedos sako, kad tėvai savo vaikams 16, 17, 15 metų turi būti labai griežti. Labai griežti tėvai tuo metu vaikų atžvilgiu. Nes vaikai nebevaldo savo juslių, suprantat. Tie hormoniniai procesai jos mėto į šoną. Todėl tėvai turi žinoti, su kuo vaikai draugauja, kurie praleidžia žalais valgį, su kuo jau užsiima. Tiesiog taip, su vaikais taip reikia žiūrėti, griežti elgtis. Nes vaikai nesuvaldo hormonų savo. Tėvai turi sukontroliuoti paauglių tą draugystę, kad neperaugtų į ten lytinius santykius. Nes vaikams tai per sunku sukontroliuoti, taip sakoma. Vaikai nežino, neturi patirties. Dar daugiau, jeigu mes pirmaisiais savo vaikų gyvenimo metais mamos neužmėgė savo santykius su dukrom ir dukros nepasiteikė. Taigi prasideda tas 15-16 metų periodas. Dukros tada pasitikė draugėmis, dar kažkur, reiškia, žurnalais, bet ne savo mumis. Ir mamom tai būna tragedija. Tada jį prasideda, reiškia, nesutikinis gyvenimas, lytiniai santykiai ir būna kraupų šeimoje mamoms ir tom paauglėms. Reiškia, jūs turite perėti pačius per savo bandymus, kai galėjo ramiai mama galėjo perteikti visą tą žinojimą. Tai yra labai svarbu. Tai, 16 metų mes turėsime saldus, reiškia, 16 metai įsimylėjimas, aktyvus įsimylėjimas. Čia. Mes kai tai praėjom, mums sunku atsiminti, kas ten buvo, kai 16. Bet šitos frazės, reiškia, mūsų susiekia. Aišku, pas vienus daugiau, kitus mažiau, kiek ten buvo pas mus atvertos šios čakros, kiek energetiniai kanalai buvo atverti. Reiškia, kai ateina 17 metų, pas Paulius prabunda egoistinė meilė, sakoma, egoistinė meilė. Ką jinai reiškia? Čia susijungia dalykiškumas ir dalykiškumas. Dalykiškumas ir dalykiškumas. Nes kiek iš viršaus, tiek iš šono eina visi tie patys. Dalykiškumas ir dalykiškumas tai reiškia, kad mūsų niekas nejaudina, mums dzin. Ką dievai darys, mes gyvensim, vis tiek mūsų niekas neįskirs. Va, mes būsim kartu, mes nieko nebijom. Galim mes mokyklą, atrodo, taip viskas, reiškia, galim atskirai. Reiškia, du žmonės sako, mes ištversim, mes mylėsim, jeigu sustinka vienas kitą. Visi kiti žmonės tuo metu nedomina, nei tėvų pastabos, nei mokytojų reikalavimas, mokytis, nei niekas, viskas. Vaikai myli savo vienas kitą ir viskas. Tokia, reiškia, yra dalykinė, bet jinai egoistinė meilė. Egoistinė ta prasme, kad jauni žmonės nesupranta viso gyvenimo sunkumo, kas priekyje bus, kas jų laukia. Tiesiog myli vienas kitą ir viskas. Čia kaip Romeo ir Džiuljeta, žinot, neįskirs mūsų niekas. Viskas. Niekas. Mes amžinai kartu. Tai 17 metų tas etapas. 17 metų etapą mes galime pažymėti, kaip egoistinė meilė mūsų niekas nejaudina. Egoistinė meilė mūsų niekas nejaudina. Kai ateina 18 metų, reiškia, aprabunda harmonija ir dalykiškumas.
Tada norisi pasiekti tarpusavio supratimo santykių. Norisi jau suprasti, apie ką mes čia dabar kalbamės. Todėl reikia tą amžių, va, 18, tėvams pakęsti. Labai sunkus metas, kai žmogui 18, tai jis galvoja, kad aš jau savarankiškas. Tačiau jis dar nėra savarankiškas, jam sukako tiek metų, bet jis dar nesavarankiškas, bet vaikui taip atrodo. Ir reikia duoti vaikui galimybę išvystyti intelektą. Paauglius iš vis yra sunkiausia auklėti tėvams, kadangi paaugliai yra egoistiški. Prabūda labai egoizmas vaiko, atrodo, kad tėvai neteisingai elgiasi, ne taip jie gyvena, kad aš daugiau pasilsiu, jie neišmanėliai, kad jie man sugadino gyvenimą. Taip jie mastų, kad aš kitaip būsiu, kitaip elgsiuosi. Tai va tėvams reikia ištęsti tą periodą, kad jis koks, reiškia, būtų sunkiausias. Ir kai 18 metų yra, jeigu du jaunuoliai sueina ir tėvams sako, bando įrodyti, kad mes vieni kitus mylime, kad mes vieną su kitu būsime, reikia irgi jų suprasti. Tėvai jau turi patirties, jie žino, kad taip gyvenimas nebus. Kad mylime, tai tik dabar laikinai yra jausmai labai sukilę. Vaikai neturi patirties, todėl reikia labai intelektualiai paaiškinti vaikams, kaip, kas jų laukia prieš akį, kaip reiks gyventi, jeigu jie jau nusprendė, kad tu ten gyventi. Nes vaikai neturi gyvenimo patirties. Ir 18 metų dažniausiai jauni žmonės nenori tėvų klausyti. Jie gali net tėvus palikti, įsikraustyti, išėti kažkur, jeigu tik tokia galimybė. Kartais, matot, apsiveda žmonės, nu, labai jauni, jie paskui kenčia. Nėra gyvenimo patirties. Tai 18 metų, reiškia, tarpusavyje jie susikalba jauni žmonės, bet su tėvais būna dalykiški, nesiklauso tėvų patarimo 18 metų. Tai 18 metų mes santykius galima, reiškia, parašyti, kad jie siekia visų supratimo. Siekia, kad suprastų juos, bet suaugusiems labai sunku juos suprasti. Nes suaugę jau turi patirtį, supranta, kad tas nebus jų įsivaizdavimas, kaip jie įsivaizduoja, taip kaip bus. Bus visai kitoks gyvenimas. Bus sunkus gyvenimas. Nes lengvo gyvenimo nebūna. Tai čia dar prieš įkurparalinę parašėm, kai buvo mums 17 metų, kad egoistinė meilė. 17 metų, egoistinė meilė. O čia siekimas supratimo. Supratimo. Ir va pas mūsų ateina 19 metų. Kai žmogui pasidaro 19 metų ateina, kai užauga, žmonės pradeda filosofuoti apie meilę. Kyla visokio šeiminio gyvenimo idėjos, kur mes gyvensim, kaip ten kursim, kaip mokslus baigsim, kiek vaikų turėsim. Žmogus filosofuoja, nes, reiškia, matot, filosofija atsidaro, filosofinė čakra. Ir meilės filosofija pasibaigia vedimomis, žmonės dažnai veda. Ir tačiau tuo metu šeiminio gyvenimo idėja labai silpna, jie vis tiek neturi patirties, 19 metų jau nori, jeigu apsiveda, visiškai nieko neturi. Įsilavinimo dažniausiai neturi, vietos, kur gyventi neturi, reiškia, silpna bus šeima ir sunkus bus išbandymai, jeigu apsivedam 19 metų. Nėra patirties jokios praktiškai gyvenimo, nieko neturim. Ir tuo metu sukurti stipriai motivuotą šeimą praktiškai neįmanoma. Dažniausiai tokios šeimos paremtos tik kūno koncepcija, kad man patinka antra pusė ir veikia žemutinės šakros. Išgyvenimas ir lipniai santykiai, jausmai, viskas. Aukštesnių kažkokių teisyklių, dvasinių kaip teisyklių, tokių metų žmonės dar neturi, dar viskas neišvystėta. Neišvystėtas intelektas dar pas žmogų, 19 metų. Ir daugiau viskas sukasi apie kūną ir pasitenkinimą. Todėl 19 metų šeima galima pavadinti, kad tai filosofavimas ir šeiminio gyvenimo idėja. Mes tik keliam idėją, bet kai reiks gyventi, labai sunku bus. Idėja šeiminio gyvenimo. Šeiminio gyvenimo idėja. Ir ateinam mes prie 20 metų.
20 metų, tai pirmoji realizacija ateina jau kažkokia išmintis. Mes jau pagyvenom kažkokią tai etapą, baigėm mokslus, kaip taisyklė, bent jau vidurinė mokykla. Atsiranda jau kažkokių žinių panaudojimas. Jeigu ten mes išmokom, kol mažesnė buvom valgyti, ruošti, ten siūti, plauti, lyginti, savim susitvarkyti, tai mes jau turim kažkokią tai patirtį, reiškia. Sakoma, kad 20 metų jau žmogus gali kaip ir vesti, reiškia. 20 metų moteris turėtų jau ištekėti. Bet tuo metu jau gali būti pirmos skyrybos, jeigu mes apsivedėm ten 18, 19, jau mes tiek susidūrėm, reiškia, su to problemu gali atsirasti ir skyrybos net. Tuo metu, dar 20 metų, jauni žmonės irgi dar nesuvokia, kas yra šeima. Nebus suvokimas, kas yra šeima. Nežino, ką reiškia turėti vaikų, nors svajoja, nežino, ką reiškia iš tikrųjų mylėti. Jauni žmonės dar nepasiruošė rimtai dirbti. Jie naiviai tikisi, kad ten lengvai, nu jis dirbs kažką, dar kažkur darys. Daug naivumo. Tai va, tai eina išmintis 20 metų. Ir jauni žmonės susitiks, reiškia, susidurs su daugybė trūkumų, klausimų, nes nėra gyvenimo patirties. Ir 20 metų galima rašyti, kad yra pirma patirtis šeiminiuose santykiuose, jeigu ištekėjo. Matysim, kaip sunku tą šeimą turėti. Ir gali būti atsiras net noras skirtis. Žmonės skirtis apsiveda ir galvoja, nu, kaip aš čia gyvensiu. Labai sudėtinga. Nes kol mes nesam kartu, mus traukia jausmai. Jūs norim pasitenginti. Čia kartu, kai pabūnam, ateina sunkumai mūsų gyvenime, išbandymai. Mes nebežinom, kaip turėjau daryti, norim pabėgti. Mes darom vienas kitam nebeįtomus. Tai va, 20 metų pirma patirtis šeiminiuose santykiuose ir kartais jau net įsiskiriamas galima pasirašyti. Toliau ateina 21 metai pas jaunus žmonės. 21 reiškia metai, tai reiškia partnerio dvasinės pusės paieška. Aš pradedu žiūrėti, kas pas mano tą žmogų yra, kas pas jį ten tokio dvasingo, aš noriu kažkur gilaus, nes jeigu jau esu susitokęs arba draugauju, nes man trūksta vien tik tai va taip kartu būti, noriu kažkokio tai dar geresnio jausmo. Tuo metu paaiškėja, kad jeigu mes susitokiam, kad vedybos ne tai, apie ką mes svajojam, pasirodo, vedybos yra sunkus išbandymas, mes visai apie kitą galvojam, o čia gaunas visi kas kita reiškia. Tai pasirodo, kad ne romantika, ne gražus saldus žodžiai, o tikrai sunkus gyvenimas, kad tai yra realybė, reikia dirbti, kažką daryti, skalbti, valgyti, ruošti, viskas reiškia. Pasirodo, kad santykius yra daug problemų ir kad įveikti tas problemas, kai tau tiek metų, neturi patirtis, yra labai sudėtinga. Tada kažkuris iš partnerių pradeda ieškoti kaip priemonę, kad nesiskirtų dvasinės pusės. Užtai jūs patys matot, kaip kartais į paskaitą kažkuris turi, kad važiuoja vienas žmogus, kažkuris tempia kitą. Tai irgi nebuvo realizuota ten kažkur, tai mes kažkuriam amžiui tuos tempiam. Vienas, kuris bando realizuoti. Nes matom, kad kažko trūksta, nėra šeimoj tos harmonijos, nesusišnekam. Tada, kai mes nesusišnekam, ieškom, kas galėtų mus išgelbėti. Va, tada ir gelbsi dvasinę tą pusę. Tai 21 metai čakra kai prasidaro, tai reiškia dvasinės pusės pas partnerį paieška. Arba kartais vystumės kartu. Kartu einam į seminarą, kartu į bažnyčią, kažkur dar bandom kartu. Tai aišku, pats geriausias modelis, kad išliktų šeima, reiškia, reikia atskleisti dvasinę pusę. Vienintelė sąlyga, kad šeima išliktų, yra dvasinė pusė. Jeigu stupinė abu tikėtų, abu vaikščiotų į bažnyčią kažkur, praktiškai šansų susitikti mažai. Aišku, žiūrėt, kas jūsų mintis yra, jeigu į pirmą vietą pastato Dievą, šeima neįsiskirs. Tai va 21 metas bus dvasinės pusės pas partnerį paieška. Čia, dvasinė pusė. Vasinė pusė. Ir taip mes ateiname, tai dar keletas metų mūsų, ateiname iki 22 metų. 22 metai anahata širdis atsidaro. Kas atsiranda baimė vėl?
7 metai praėjo. Baimė ko? Reiškia, baimė, kad visą gyvenimą reiks gyventi su to durniu arba su tokia. Reiškia, baimė. Automatiškai. Arba, kad visą gyvenimą reiks vienam gyventi. Jeigu mes neištikėjom, nevedėjom, atsiranda baimė, kad reiks galbūt visą gyvenimą gyventi. Va, kas pasidaro. Ir tai baugu, ir tai baugu. Ar mes vieni gyvenam baugu pasidaro, ar kartu gyvenam irgi kartu, yra baugu. Tai va, 22 metai, reiškia baimė. Ir vedos tai įvardina, reiškia, kad baimė kartu gyventi visą gyvenimą kartu, arba baimė visą gyvenimą išlikti vienam. Bet kokia atveju, tai baimė. Čia baimė. Ir ateina 23 metai. 23 metai pa žmogų reiškia jausmai ir harmonija. Pagarba kitų jausmams. Ateina supratimas apie poreikius. Žmogus pradeda laisvintis nuo egoizmo. 23 viškai lengviau tampa. Žmogus pradeda suprasti, kad nori gyventi šiame pasaulyje, reikia priimti kito nuomonę. Matot, jausmai. Išlenda pas mus. Reiškia, mes pradedam šiek tiek jau gerbti savo partnerį. Šiek tiek dar ne visai. Kai kurie žmonės pradeda gyventi dėl kitų. Tuo metu žmonės darosi altruistiški. Va 23 metų. Nes prabunda jausmai. Kur jausmai, ten matot, viskas yra gerai. Reiškia, jausmai tai duodam valią jausmams. Ten geriau yra negu baimė gyventi. Tai 23 metus galime mes įvardinti kaip pagarba kito jausmams, ateina supratimas apie poreikius. Pagarba. Čia 20 metai. Pagarba. Ateina 24 metai. Jeigu kažkam 24 metai, tai ateina vėl dalykiškumas ir harmonija. Dalykiškumas. Tai reiškia, rūpinimasis visomis savo gyvenimo pusėmis ir savo šeimos nariais. Pradeda rūpintis vaikais, tėvais. Važiuojam vieni pas kitų tėvus. Reiškia, jeigu tuo metu teisingai žmogus vystėsi harmoningai, tai jis nori pasirūpinti visais artimaisiais. Dėl to, kai žmonės susiveda, apsiveda, jeigu tėvai jos gerai išauklė, sudėjo meilę, tai jie nori aplankyti tėvus, nuvežti dovanėlių, šventės kažkur išvesti, kartu rūpinasi tėvai, toks dalykiškumas. Tačiau jie dar tokie žmonės 24 metų būna praktiškai nesavarankiški. Jiems labai sunku išgyventi 24. Tai yra įsilavinimas tokios, būstos tokios, gyvenimo patirties, reiškia. Iš esmės sakoma, kad žmogus gali kažko pasirūpinti tik tai būdamas 48 metų. Kai apeina vėl visas ratas, reiškia, gali visko pasirūpinti. Jam 24, tai jis mažai ko gali pasirūpinti. Vos žmonės gali pramaitinti savo vaiką, kaip taisyklė. Dažnai tėvai dabar šiais laikais dar padeda. Žmonės būna nesavarankiški. Tai va 24 metai, tai būtų rūpestis dėl savo visų gyvenimo pusių ir rūpestis visais savo šeimos nariais. Vos šiais laikais savo šeimą gali išlaikyti. Tai čia rūpestis galima išlaikyti. 24. Rūpestis. Ir vėl atsidaro pas mus 25, atsiranda kas? Harmonija. Kai 25 metai pas mus atsiranda harmonija, bet jūs sako, tuo metu prasideda pirmieji nuoboduliai, žmogui prasidaro kaip ir nuobodu gyventi. Tokiu laikotarpiu. Reiškia, tuo metu žmogus, įdomiai 25 metais, atrodo, turėtų kurti, bet jis nuobodžiauja. Jis niekadais aktyviai nepakovoja. Reiškia, tuo metu žmogui labai svarbu išmokti uždirbti pinigus. Nes jam reikės išlaikyti šeimą, jam reikės sukurti visą gyvenimą. Sakoma, jeigu žmogus neturi intelekto, tuo metu jam labai sunku bus uždirbti pinigus. Jeigu žmonės žiūrėkit,
po vidurinės mokyklos nestoji kažkur mokytis, nesistengia, reiškia, tobulėti. Tai paskui jiems be galo sunku įsitvirtinti tam gyvenime. Daugelis išvažiuoja kažkur į užsienį, reiškia, daro, dirba kažkokį paprastą darbą, paskui grįžti, baigti mokslus arba kažką pakeisti savo gyvenime labai sudėtinga. Jeigu kol jaunas žmogus, jis turi savo visas išgales dėti tam išsilavinimo gavimui ir savo pašaukimo suradimui. Tai va 25 metai yra tas laikotarpis, kaip Ajurvedai vardina, kaip įsikūrimas ir gyvenimo harmonija. Įsikurti reikia ir rasti gyvenimo harmoniją. Kaip aš toliau gyvensiu? Būna 25 metų. Tai mes dabar šiek tiek apžiūrėjom tą pirmosios žmogaus 25 gyvenimo metus, veikiant tom čakrom, papėdų mes kalbėsim toliau ir paskui susidėlios visas paveikslas, kaip veikia tos čakros ir kaip veikia tie pirmosios, reiškia, tos savybės. Gal turit kokį klausimą? Kaip paaiškinti, kas yra meilė, kas draugystė vaikams? Nu, draugystė reikia suprasti, kad yra dvi priešingos lytis. Yra moteris, yra vyrai. Tai reiškia, bendrai ne tik moteris ir vyrus reikia gerbti, bet bendrai su visais išmokti draugauti. Ir išmokti draugauti reiškia, reikia priimti, kokį vieną žmogų pusės yra. Taip reikia aiškinti. Aukštas, žemas, toras, plonas, raudonas, juodas. Visi šiame pasaulyje reikalingi. Ir jeigu norim draugauti, kas yra draugystė, reiškia. Jeigu taip tikra draugystė negali būti tarp vyro ir moters. Jis tai gali būti šeimoje tikra draugystė. Jeigu mes pradedam draugauti, tai aš vis tiek turiu tą žmogų vesti. Vesti kažkur. Šiaip aš negaliu taip, reiškia, draugauti. Dažniausiai mes draugystė baigiasi tuo, kad aš naudojuosi tokiu žmogu. Naudojusi seksualiai, naudojusi intelektualiai, naudojusi fiziškai valgo kažką to žmogus pagamintą, dar kažkokiais daiktais naudojusi. Tai reikia suprasti, kad turėtumėm teisingus santykius, reiškia išmokyti vaikų. Bet vaikus galima išmokyti teisingais santykiais, jeigu patys taip gyvenam. Tai geriau, kad santykius neturėtų jauni žmonės, kol jie dar, kaip sakant, nesistoja ant kojų, kol neturi įsilavinimo, kol neturi dar kažkokio tokio, kaip galėtų jis apginti savo žmogų, kurį ves toliau gyvenime. Bet mūsų visos santokos draugysės paremtos jausmais. Jausmais mes susižavim, įsimylim, pasiūlom vienai pusė, reiškia, tikėti, kitą pusę, arba taip pagyventi, ir mes kitą pusę dažniausiai sutinka. Neįsiaiškinusi ir nepamašiusi tą kitą pusę, arba kartu nepamastę, kaip turime gyventi. Iš kur imsim pinigų, kaip nuomosim, kaip bus su vaikais, kaip lankysim tėvus, ką rengsimės, kas bus mūsų draugais, kas bus mūsų vertybės, kaip uždirbsim, kaip skalbsim, kaip valgyt ruošim, kaip tvarkysimės. Mes tu dažniausiai nenagrinėjam. Mes su einame gyvenam, viskas pagrįsta jausmais, o jausmai atšala. Kai tik jausmai prisipilna tarp tos taurės, mums pasidaro neįdomu. Vargstant, sunku gyventi, nebeįdomus, tas žmogus pasidaro. Šeimoje atsiveria iškiai visokios pragos, pamatai, kad tas mano žmogus, kurį aš įsimylėjau, su kuriuo sudariau santuoką, kad jis turi daugybę trūkumų. Nebenori aš su juo net gyventi, net būti. Didžiausiai priešai mums tampa dažnai vyras arba žmona. Skiriamės per teismus. Jei turto nepasidalino, didžiausias priešas prakeikiam net. Kartais net nužudom tą žmogų. Patys savo artimiausiai, su kuriuo susijau savo likimą. Viskas iš esmės visus aktyvės praeina nuo vyro, žmonos, nuo šeimos, kurioje gimė tas vaikas. Kokie santykiai šeimoje, kaip vaikai išaugs, kaip įsikė. Tokios aktyvės bus. O kodėl formuojasi homoseksualų formą? Ten Briuselė paskambinti. Kodėl formuojasi homoseksualų santykiai? Dėl degradacijos proceso.
Matau, dabar į žemę ateina ir žemiausios sielos ir aukščiausios. Šia žmogus, kaip pradeda tą gyvenimą? Žmogus pastoviai nori būti laimingas. Seksis yra iš laimės formų vienų, tokių žemiškų. Mes taip galvojam. Nors jis skridęs visai kitai funkcijai. Ir praktiškai dabar kiekviena šeima veda link to, kad mes visi degraduojam, jeigu seksualiai gyvenam. Labai paprasta. Iš pradžių pas mus būna paprasti norai. Žiūrėkit, mes norim priešingos lyties ir mes tai galvom, tai yra norma, kad vyras ir žmona mylisi net santokoj. Ir taip mes per visą gyvenimą taip pamylėmės kabutėse. Mylimas tai reiškia turi lytinius santykius. Ir tenkinamės vienas kitu. Kaip visi, mes pasitenkinti negalim ten. Minutė, dvi, trys, orgazmas, viskas. Tai trumpi santykiai. Nu, ten glamonės, nu, valandą, dvi maksimai turbūt. Iš kitai, gal pradžioj. Norim gauti džiaugsmo, laimės, kažkokį tai pojūtį. Iškai, žinoma, materialiam pasaulyje, tai santykiai didžiausias džiaugsmas materialiam gyvenime, jeigu neturi dvasinių santykių. Ir taip, jeigu mes gyvenam per visą gyvenimą, mes tenkinamės, gyvenimą baigiam vėl galvodami vienas apie kitą, kitą gyvenimą mes dažniausiai apsikeičiam. Jeigu vyras mirdamas galvo apie žmoną, gimsta moterį, jeigu moteris miršta galvodama apie vyrą, gimsta vyru. Kitą gyvenimą mes vėl norim lygiškai santykiauti. Bet ir taip daug gyvenimo gali būti iš jų. Bet mes negaunam to pasitenkinimo pastoviai, iš kad būtumėm laimingi. Ir dažnai kas atsiranda mūsų gyvenime? Mūsų gyvenime, sakykime, pirmiausia, pirmas degradacijos požymis, kad vyras, jeigu susitokia su žmona vedinė lytinio geismo, tai ta prasme potraukio, lytinis geismas išblėsta, jeigu nėra aukštesnės tos substancijos ten. Kita čakra nepasidaro aukščiau. Vyrui ir moteriai reikia kito žmogaus. Tai mūsų gyvenimo ateina, reiškia, meilužiai arba meilužiams. Mes turim su jais santykių. Nes žmona arba vyras nusibosta. Paskui tai kultivuojam ilgai, gal tai tęstis vieną gyvenimą, gali porą gyvenimų tęstis. Arba vienam gyvenimui mes keičiam daug darbų tų partnerių. Ateina trečias degradacijos etapas. Kai mums nebetenkina, reiškia, suaugę tos priešingos lyties atstovai, mes norim jaunesnių priešingos lyties atstovų. Tai prasideda, reiškia, pedofilija. Mes norim mažesnių, reiškia, tos dar pačios lyties atstovų. Mes norim jaunesnių vis. Vyras nori jaunesnės mergaitės, o kartais moteris jaunesnė berniuko. Moterims, aišku, tai gal ne tiek aktuolu, bet vyram tiek aktuolu, jie nori jaunesnės lyties. Tai mes toliau, jeigu tai nesustojam, o sustoti labai sunku, čia kaip su narkomanija, su alkoholizmu, mes jau kitą gyvenimą arba ne tą patį gyvenimą, mes jau norim priešingos lyties mažesnio arba didesnio atstovo. Iš pradžių didesnio degradacija eina. Vyrai, reiškia, užsinori priešingos lyties vyro didesnio, paskui nori mažesnio. Ir dar labiau degraduoja. Paskui ateina į gyvenimą, reiškia, jau tai nesustoja per vieną gyvenimą. Ateina iš integracijos etapas, kai žmogus nebepasitenkina net su tos pačios lyties, vyresnių arba jaunesnių atstovų. Jis degraduoja toliau, reiškia, gaudydamas gyvūnus kažkokius. Tai vadinasi zoofilija. Būna pedofilija, paskui zoofilija. Toks degradacijos etapas. Paskui, kai nebeužtenka kažkokių tai gyvūnų, karvės, voškos, vištos, žąsis, eina, noriu pasitenkinti, ateina pats paskutinis etapas, prieš paskutinis dar, nekrofilija. Nekrofilija tai reiškia, žmogus ieško būtų kaip santykiauti su negyvų žmogumi. Jis įsidarbina morguose, ten lavoninėse, kapinių kažkokių žiūrėtojais, per pasaulį, ten eina žmogus, tokia degradacijos etapas. Ir paskutinis seksualinio pasitenkinimo būdas, jau visiška degradacija, kanibalizmas. Kai aš suvalgau kitą žmogą arba mane duodo save, kad suvalgytų kažkas. Tai paskutinė čia seksualinė gyvenimo pusė. Tai tiek yra pavojingas seksualus gyvenimas, jeigu mes jį neharmonizuojam, neįstatom į rėmus. Jeigu pas mūsų gyvenimo neateina aukštesnės vertybės. Jeigu ateina aukštesnės vertybės, mes galim už jų užsigrėti, bet jeigu neateina, mes visi degraduojam. Ar tai normali šeima, ar nenormali, vis tiek degraduojam palaipsniui. Nepastebėdė, nes jis nori to džiaugsmo. Užtat į tą gyvenimą reikėjo visokios, matot, viagros, dar kitos priemonės,
ir kaip pratęsti lytinį gyvenimą. Tai reiškia degradacija. Žmogus ten sulaukęs jau tinkamų metų, jis jau turėtų, nu, gamta pati nutraukti, tiek pas vyrus, tiek pas moteris paskutinės funkcijas, mes turėtume tuo metu ir sustoti. Nebereiktų jau daugiau užsiimti. Čia paskutinė gamtos pagalba mums. Bet mes dažniausiai tos pagalbos nepriimam, mes gerim visokius stimuliatorius, kad pratesti tą malonumą. Ir ten, kiek gaunasi, tiek gaunasi, reiškia, mes tęsiam. Ir taip nesusitvarkome iki mirties su savo šitais geismais. Ir kitą gyvenimą mes jau turim problemų. Kitą gyvenimą paskui mes kartais jau 2, 3, 4, 5 metų jau mes kažką darom su lytiniais organais. Aš turėjau mergaitę, kuri jau 6 metų ten sitikėjo, pabėgdavo iš namo. Arba man iš Anglijos kamino, kai mama pagavo, reiškia, kaimynų ir savo vaikus ten 8 metų sitikėjo savo ką daryti. Tai mes atsinešėm tos skonius jau už praeito gyvenimo, reiškia, jis mirė, jis galvodamas apie tai sitikėjaudamas dar kažkokį. Būna užsienio net varžybos, senelius surenka ir ten sitikėjo 80-70 metų su partneriai sunkiniavo, jie numiršta. Tai pasakykit, rungtynės ruošia ten. Reikia, užsienis pridalvoja visko. Supranti? Tai va ten, jeigu taip mes tęsime gyvenimo pabaigos, nesuvaldom, kitai gyvenimo turėsim problemų. Ir dabar, matot, tai daugėja. Jeigu aš tos esu vyras, aš gyvenu su vyru, ir man leidžia vaikus įsivaikinti, vaikai irgi tokie pat bus. Mėlėdas pats. O iš kur kitos energijos gal kaip patirs? Nepatrauks, jeigu aš nuvažins, aš paimu jį treniruoju, jis ir bus toks. Jis norės, nenorės kitaip, nu, neišės jam. Viskas. Jis net nežinos, kaip tarp su kitų bendrauti. Todėl, kad šiuo metu, aš jau aiškinau vakar, kad suvoktumėm, žemė yra atvira viskam. Čia yra punktas, į kurį nusileidžia iš aukščio ir eina iš žemiau. Čia visi susitinkam. Jeigu aš geriu kol, narkotikus leidžiuosi, išprievartauja moterį, iš žemesnių ateina sielos, jos degradavusios. Pas jų žemė polinkė, jie tenkinasi kaip būklėje. Ir jūs dar suvokim, kad žmogaus gyvybės formą gauna ir gyvūnai. Iš gyvūnų sielos perina į žmogų. Tai irgi atsineša savo gyvuliškus instinktus. Žmogaus kūną gauna karvės, jeigu natūraliai miršta, arkliai, dramblys ir beždžionė. Beždžionės tik seksu užsiema. Nu jau nieko jūs, nieko nedaro, tik seksas. Tai va iš tų, gali būti gyvūnų kūnų. Jūs sielai sperina iš žmogų, taip po biškį tas čia ateina viskas. Todėl dabar visko yra, kaip niekad mūsų amžiai visko yra. Yra ir dieviškų būtybių, turinčių žmogaus kūną ir demoniškų. Ir pas mus irgi visko sėdė, visko ten sėdė. Ko aš galvoju? Dėl to taip faktiškai mes čia susitinkam, kad valyti, susiprasti, susidėlioti viską, suprasti, kur kas randamės, ką čia daryti, kaip įsivalyti. Nes mumise pačiuose vyksta kova. Aš sakiau, aukso amžiai skrisdavo į kosmosą, ten su kitais kariauti. Pusdėliai su demonais susitikdavo kosmose kariautų. Treta jūgoj nusileido į žemę demonai ir pusdėliai. Pradėjo kautis valstybė prieš valstybę. Dvaparo jūgoj šeimoje atsirado priešai. Broliai su seserim ir broliai su broliais kovėsi. Dabar demonai ir pusdėliai yra mumise, mes savyje kaunamės. Ir mes norim gero ir išlenda kažkas blogo. Norim gero ir blogas. Tai savyje patys smaugia. Suprantam, kad negerai neišina pasteisyti. Kadangi toks laikotarpis dabar. Mumise viskas sėdė. Kas dar? Kad yra žmonės skirtingos tautybės ir skirtingo tikėjimo. Skirtingos tautybės ir skirtingo tikėjimo santuokos. Labai sunku, matot, bus tokios santuokos labai sudėtingos, nes bus skirtingas temperamentas, skirtingai papročiai. Bet dabar jau man paaiškino, kad jau nebėra tautybių, nebėra valstybių, mes kosmopolitai, mes labai žiūrim viens į kitą, visi čia geri visi lygus. Ir kada yra tokia santuoka, nori, nenori problemų. Ir kaip nu, matot, nebus problemos, jeigu žmonės susituoks tik tai dvasiniu pagrindu. Jeigu tik kūniškų, problemos neišvengiamos. Ar tokio ar netokio santykių. Tuoj santokui dar bus dar sutikti dievų. Bet dvasiniu pagrindu vienas turi susitikti savo tikėjimą. Jau vieną dievą reiktų priimti. Arba neprieštarauti. Nu vis tiek bus, kaip mes sužegnuosimės, kaip mes eisim į kokią šventyklą. Kaip mes maistą laiminsim, kaip vaikams svarbu suteiksim, pagal kokius papročius mes versimės, labai sudėtinga.
Geriausiai, kad mes turime vieną tikėjimą. Užtat žiūrėkit, lietuvės išteka už musulmoną, kaip visi priima musulmonų papročius. Viskas reiškia, jeigu ten išteka už hindus, arba ten būna kosmopolitai, arba netiki, suprantate, ir tai būna. Nieko nedarys, kurie būtų priimti. Tai riša. Jeigu mes dvasinio pagrindo mums neriša, skirtingi dievai, mes susipyksim. Pradėsim ginčytis, mane tai nervins, nepatiks tai pusė, tėvai ten nurodys, kad ne tą vedėjį, ne pagal mane. Bus konfliktai. Taip nuteiks vyrą arba moterį ir viskas bus skyrybos. Mums taip jau suėjo pagal kūnišką poreikį, mes įsiskiriam, įsivaizduojate. O jeigu dar skirtinga tautybė, tai labai sudėtinga bus. Man tenka bendrauti daug, sakykime, pacientų arba kasdieną konsultuoti su tikrai skirtingų tikėjimų ištikėję žmonės, skirtingų tautybių, labai sudėtinga problematiška. Daug problemų. Vaikų auklėjime, požiūrėje, mąstyme, absoliučiai labai sudėtinga. Nu, moteris lietuvės bando ištikėti, kai čia neišėna ištikėti ten. Žmonės vyrai iš Azijos labai noriai veda, taip sakykime, paima. Bet aišku, jeigu ten yra labai dvasinga šeima, jeigu čia tai priima į tą šeimą, į ten, tai natūraliai priima, tai aišku, palanku. Gali tobulėti dvasiškai labai. Nereikia bendrauti, ten tave neatsiranda, reiškia, norų geismo, dar kažkur, tu suvaldai save, tai padeda dvasinė praktika. Viską reikia žinoti per dvasinę praktiką. Kas dar? Kaip sakėte? Paminėjau aną chakrą. Taip. Kai esame egoistai, kai galvojame apie save, čakra automatiškai uždaryta. Tai iš tikrųjų pas mus beveik pas visus uždaryta aną chakrą čakrą. Ir neveikia. Taip mums daug, ir mes, jeigu meilės tai norim tik savo, aš duodu meilę, vyras sako, aš taip patenkinau. Jo, tai vis gerai, ooo. Bet mes pirmiausiai apie save galvom, ar aš pasitenkinau. Ir savo prasmė. Aš noriu labiau valgyti, aš noriu labiau gražiau atrodyti, aš noriu dar kažką šeimoje lyderiauti, aš. Ir čia akra atsiveria, jeigu aš dėl savo žmogaus, bendrai dėl kitų žmonių stengiuosi daug dėmesį, darau kažką, tai patarnauju, tarpu jų tarnu. Tada tik anahata čia atsiveria, meilė. Meilė yra ne žodžiai, meilė yra veiksmai. Ką aš darau dėl kito? Ar aš pilnas pulu valgau, ar aš pasirūpinu, kad mano šeima būtų pavalgiusi, o čia anahata. Ar aš jau prieis namo, vyras, žmona pareina, vyras sako, aš pavargau, einu miegoti. Ar jis supranta, kad žmona irgi pavargusi, jis paima iššluoja, ten išlygina net drabužius, tik lygiai būtų dirbo. Va čia yra anahata. Čakra, ar tai uždaryta, ar neatidaryta? Aš galiu žodžiu sakyti, aš tai myliu, bet aš nesirgiu, tai reiškia, kad neuždaryta. Čakra, nėra jos. Nėra gailesčių, užuojotos, kad mano žmogus nepailsėjo, pavargęs namus susikirdusios, moteris susivėlusi, nėra kada susitvarkyti, jinai. Ir vaikus turi vaikas pasirūpinti, valgyti, padaryti, namus sutvarkyti, ir dar vyra patenkinti, ir dar darbą eina. Tai kokia anahata čakra? Visą uždaryti darbą. O kaip ją atidaryti? Jeigu taip yra, per dvasingumą. Suprasti, kad visą laiką turi visą dėmesį koncentruojęs į Dievą. Į Dievą. Net jeigu vyras manęs negiria, nesupranta, muša, ten šaukia, dar kažkas nepriima, tik per Dievą. Ir jau pas Dievą, taip aš tapsiu švelnesnė, nuolankesnė, prastesnė, supratingesnė. Ir kažkiek balų, kažkiek procentėlių nukris vyrui. Jeigu 10 metų mes kankinamės, tai gal per 5 dais, gal pusę laiko reikia žiūrėti. Įsivaizduot, kiek 10 metų išgyvenau pragarė, dar 5 reikia atsiduoti Dievui, kad jam kažkas nupirktų. Ir taip, taip neišnėra kito kelio. Labai sudėtinga, tik per save, kitų žmogus nepriversi. Nieko negali priversi, nei mylėti, nei kitaip elgtis, tik per save. Nes kada žmogus susideda kiautą, pabėga, viskas, jis nenori. Jis nepasiruošęs. Jis nenori aukotis, jis nesupratingas, neturi žinojimo. Taip mes kenčiame.